Sveiki, įsijungę 7-ąjį planerio epizodą. Šį kaip ir kitus epizodus galite rasti YouTube, paieškoje įvedę žodį planeris. Taip pat rekomenduoju, sekite, prenumeruokite, subscribinkite YouTube kanalą. Taip pat šios epizodus galite rasti ir rasti kitas naujienas apie planerio įrašus Facebook, paieškoje įvedę žodį planeris. Na, o šiandien kalbėsim su Indre Sorokaite. Labas, Indre. Tai su Indre bendrausim ir kalbėsim apie artėjantį salės sezoną, kaip būtų galima pasiruošti artėjančiam salės tinklinio sezonui. Galbūt nebūtinai salės tinklinio sezonui, žiūrėsim, kur čia nuvestas mūsų pokalbis, galbūt ir bendrai tiesiog, gal ir paplūdimio tinklinio sezonui pritaikysim kažką. Tiesiog pakalbėsim apie pasirengimą, kaip jis galėtų atrodyti, kokie galėtų būti variantai pasiruošimui, kaip jis galėtų atrodyti, kiek laiko trukt, tai pasistengsim paliesti kiek įmanoma daugiau temų, ko konkrečiau ar plačiau, žiūrėsim, kaip pavyks. Tai toks šiandienas tikslas. Tai pradžiai gal Indre tada, kad labai iš karto neįtume labai gilyn ir labai, labai jau metodiškai. Nes ir man pačiam, ir manau daugumai kitų žmonių, kurie galbūt mažiau domisi ar daugiau domisi tinklinio, norėtų daugiau sužinoti apie tave pačią. Biografiją, kaip atsiradai tinklinį, kiek laiko žaidi, kur esi žaidus, ką esi laimėjus. Nes, manau, didžioji dalis, bent jau, ne didžioji dalis, dauguma jaunimo ypatingai iš šio laikinio tave žino tik kaip žaidžiančiai Italijai. Nėra matę galbūt žaidžiančias Lietuvoje ir nežino, kaip ir kur tu pradėjai visą tavo istoriją, kur prasidėjo, tai gal gali šiek tiek papasakot. Taip, kaip ir tu sakei, kad reikia kuo daugiau informacijos per kuo mažiau laiko, ne? Tai pradedu iš karto tiesiai šviesiai, kad aš Indre Sorokaitė, kad žaidžiu Italijai daugiau negu 10 metų. Išvažiavau būdama 14 iš Lietuvos. Mano pirma trenerė Lietuvoje buvo Jolita Verbickienė. Ji buvo ta pati trenerė kaip ir mano mamos. Mano mama buvo tinklininkė. Ir nuo to viskas ir prasidėjo. Aš esu užaugusi tinklinėje aikštelėse. Mamai visą laiką per varžybas padavinėjau kamuolius. Ir nuo to viskas prasidėjo. Visą tą meilę, sakykim. Visas perėjimas link tinklinio treniruočių buvo labai, sakykim, automatiškas, nes užaugus tos aikštelėse, pažinodama trenerius, pažinodama, sakykim, visą tą atmosferą, man buvo labai natūralu pradėti lankyti treniruotės. Ir jau nuo pirmų dienų, aišku, čia tokia irgi trumpa istorija, kad pirmą dieną ateisi į treniruotę, sakiau, trenerį, aš jau viską moku. Ir trenerė sako, nu pažiūrėsim, tai paskiau po kiek metų papasakojo, kas sako, va paskiau antrą, trečią dieną ir sako, tu kuo tolyn treniruotės, tuo Indrė sako, kad vis labiau kažko nemoka. Tai va dabar jau pradėjau lankyti tinklinį rimtai, kai man buvo 8, dabar man 32, tai paskaičiuokit ir galvoju, kad vis dar kažko nemoku, vis dar kažką galima išmokti. Ir tai ką, iš Lietuvos 14 metų išvažiavusi, pradėjau karjerą Italijoje, nors 14 negalima vadinti karjerą, sakykime, atvažiavau tenai pas mamą, kuri dirbo, tiesiog patostogauti, kadangi be tinklinio negalėjau, pasitreniravau su B lygos komanda, tai čia būtų ketvirtoji lygos komanda. Ir ketvirtos lygos komanda ir tiesiog pasiūlė pasilikti
ta prasme, pasiūlė kontraktą, pasiūlė, ką galvoju, jeigu, aišku, visą šitą dalykai buvo pasiūlyti mano mamai, ne man, o mama galbūt pamatė kažkokią tai galimybę pabandyti kažką tai kito, nes kad ir man buvo 14, jau Lietuvoje žaidžiau už vyresnės, labai daug atstovau 3-4 komandom, tais laikais buvo ir Lietuvos rinktinė, tai atstovau ir savo metam, ir vyresniem, ir todėl Lietuvoje dėja tie tokie labai didelio šuolio į kažkokius tai aukštus vandenis buvo sunku pramatyti, dar ypač tais laikais, nes čia kalbam prieš 20 metų beveik. Ir tiesiog pasitaikė tokia galimybė ir ją išnaudojau. Tai va dabar galiu kalbėti kažkokia tai kita užsienio kalba, jau Italija tapo mano dalis. Ir prasidėjo mano karjeros tiesiog tas lipimas į viršų. Ir dabar galiu va pasakyti, kad po tiek metų atstovauju Italijos rinktinį, su praėjus tiek B lygą, tiek A2, tiek A1, tiek dalyvavusi čempionato finaluose, čempionų lygoj. Kas nori paskui biografiją, galima gal kažkas tokio susėsnių galite rasti internete. Bet tiesiog visą tai norėjau galbūt tik tokiu trumpu paaiškinti, pasakyti, kad va, tiesiog iš Lietuvos galima puikiausiai išvažiuoti, galima tapti profesionalais, tik tai reikia labai didelio užsispyrimo ir didelio noro. Sakai, pakanka vieno užsispyrimo ir noro? Ar reikia kažkokių fizinių galbūt savybių? Dar kažką? Sakyčiau, kad fizinės savybės viskas eina į antrą planą pagal mane, nes jeigu kada tu esi vaikas ir pradedi nuo mažų dienų, tai ta pirmoji meilė tinkliniui sportui ir užsispyrimas lankyti kiekvieną treniruotę, nes tiesiog, sakykim, kada pradėjau lankyti, buvo treniruotės nuo pirmadienio iki šeštadienio, tai šeštadienis mes ateidavom 2-3-4 mergaitės ir aš visą laiką ten būdavau, nors šeštadieniais galbūt kas nors norėdavo būti su draugais, ar eiti kažkur, mano tiesiog, aišku, man padėjo tėvai, nes mano tėvai buvo sportininkai, mama buvusi tinklininkė, tėtis buvęs krepšininkas, tai automatiškai šeimoje, sakykim, labai kvepuodavom tą sportinę tokią atmosferą. Ir tas užsispyrimas gal net tiesiog buvo daugiau perduotas per kraują. Ir aš galvoju, kad šitas dalykas yra vienas svarbiausia, nes dabar, būdama jau vyresnė, galiu tikrai pasakyti, kad jeigu nebūčiau tokia užsispyrus, galbūt aš dabar esu vidutinė, mano metu, aš esu 1,84 m, dabar tinklinis yra visos 1,90 m, visos labai aukštos, visos labai fiziškos. Ir jeigu tas užsispyrimas darbui ir tiesiog noras save kiekvieną dieną pagerinti, išmokti vis kažką daugiau, šitas, manau, veda sportininką ir ypač profesionalą į priekį. Aš visur, realiai, kiek girdžiu interviu ar kiek bendrauju irgi su sportininkais, tai dažniausiai taip ir būna. Kas yra pasiekę aukštų rezultatų, aukščiausių rezultatų, jie tikrai išskirtinai daugiau valandų praleidžia tiek sporto salėse, tiek asmeniškai su kamuoliu mušinėdami, ar netgi papildomai eidami treniruotės, ar lankydami. Ten, jeigu yra galimybė pas trenerį vieną lanko treniruoti ir pasilieka pas kitą trenerį antrai treniruoti. Na, tiesiog tikrai tokių netradicinių, negalbūt šio laikinį, žinai, atrodo, kad tam tikras treniruočių laikas, tam tikros treniruočių dienos ir yra pakankama ten 3-4 kartai per savaitę ar panašiai, bet na, kiek išgirsti iš tų, sakykime, tų tokių istorijų auksinių, tai na, visur būna ta pradžia gerokai sunkesnė ir gerokai daugiau laiko skiriama tam sportui. Taip, aš galvoju, kad visus mus profesionalius sportininkus vienia šitas dalykas, todėl kad visą laiką visi pradedam nuo to paties, taip kaip ir varžybose būna 0-0 ir paskiau eini galbūt lygiai su kitais ir paskiau dabar ypač šio laikinėje toje sistemoje, nors aš esu užaugus šio laikinėje sistemoje, nes anksčiau žaisdavo iki 15 ar ne ir būdavo, tol kol nepadaro pati komanda taško, tol tu negauni jo, dabar gali išnaudoti priešininko klaidą, gali išnaudoti, nežinau, iš savo tos tiesiog galimybės kažkokios tai rizikos daugiau, kiekviena klaida, kiekvienas taškas skaičiuojamas kaip taškas. Ir šitas lygiai taip pat aš galvoju kaip ir gyvenime, ta prasme, kad viskas priklauso nuo tavęs ir viskas priklauso nuo tavo užsispyrimo ir tavo to tokio juvelyriško darbo, sakyčiau. Nes tu kažkiek tai pradedi lankyti treniruotės, tai pradedi tiesiog įsimylėti šitą sportą ir tau tai pradeda patikti. Ir pasiūl vienu momentu yra, kada tiesiog šitas perauga į tą tokį juvelyrinį darbą, kur tu išdirbinėjai. Tiesiog nėra, kad tu 20 metų turi išmokti, kaip iš viršaus perduoti, ar iš apačios, ar tiesiog papladavimą. Juk paprasta, matome daug ir papludiniai, ir tinkliniai yra mėgėjai, kurie puikiausiai žaidžia, bet tas mus ir skiria nuo
profesionalai nuo mėgėjo, todėl kad mes tiesiog šlifuojame mūsų kiekvieną judesį, bandome išnaudoti maksimaliai mūsų galimybes, mūsų techniką ir kiekvienas turime ją skirtingą, nes esame visi skirtingi, bet kiekvienas save ir, sakykime, pritaikome, taip kaip mes, pagal mus, kaip galvojam, pavyzdžiui, aš labai esu, manau, kad išdirbinėjai paskutiniais metais labai tą psichologinę pusę, kur pagal mane yra labai svarbu, skaitau daug knygų, domiuosi, nes aš galvoju, kad tai yra pagrindas, nes jeigu galvoju, kad tu esi pasikrovęs ir užsispyręs ir viskas ateina iš tavo galvos, tavo kūnas tiesiog klauso tą, ką tavo galva sako. Ir jeigu tu esi stiprus iš tos pusės, tavęs, tai yra labai didelis žingsnis į priekį. Ir būtent aš kalbu apie tą meilę tinklinį, apie visus psichologinius dalykus, nes tu gali būti aukštas ir 2 metrus. Ir jeigu tu neturi noro, ar tu nenori eiti tas treniruotės ir tu skaitai, kad tau jį nereikia, tai aš nemanau, kad tu nueisi toli. Galbūt taip, pagal tavo fizinius duomenis, esi, ta prasme, treneriai ar klubai daugiau susidomės savimi, bet iki tam tikro taško, nes profesionalai aukščiausiose lygiuose yra labai visi stiprūs. Ir tas pagrindinis skirtumas, aš galvoju, kad ir yra tarp gero žaidėjo ir labai gero žaidėjo, sakykime, pirmosios tos juostos, būtent yra psichologinis pasiruošimas. Šitoje vietoje tai visiškai pritariu, psichologija man čia irgi yra toks, atrodo ir labai įdomis rytis, ir labai sudėtingas rytis, tai tikiuos dar, kad paskui vėliau šiek tiek gal paliesim irgi šitą vietą. Dar norėčiau paklausti, nes kiek žinau, irgi ne tiek esi aktyvi ir tinklinė aikštelė, žinoma, bet ir už jos ribų darai ganėtinai daug dalykų, ne? Tiek ir Lietuvoje organizavai stovyklą, tiek ir kitose srityse. Esi gan aktyvi, gal galėtum dar šiek tiek papasakoti, ką dar šalia veiki, nepaisant to, kad esi profesionali sportininkė, iš sportininkės pusės, bet ką ir šalia dar, kokias veiklas užsiemi, ar ką propaguoji, ar kaip galbūt tą patį tinklinį populiarini. Na, aišku, kas žaidžia tą profesionalų tinklinį, ar kas iš vaikučių, galbūt iš mergaičių, iš berniukų domisi tuo profesionaliu sportu, manau, kad supranta, kad visų tikslas yra žaisti rinktinėje. Tai yra aukščiausias sportininko, sakykime, ta tokia višnytė, kaip sako, ant torto, ne? Ir kadangi sieki to, kada tai ateina, neturi per daug laiko. Ir tą laiką, kurį turi, norėtum galbūt praleisti daugiau kokybiškai. Ir kiek laiko aš to kokybiško, sakykime, turėjau, tai galbūt taip labai mėgstu keliauti, vadinkime tai, kas nėra, palikime dar tinklinį šiek tiek į šoną. Nes galvoju, kad visos kelionės labai puoselėja tiesiog charakterį, suprasti kitas kultūras, pamatyti, kaip kiti gyvena, tiesiog pritaikyti ir suprasti, kokios mes esam, mažos kruzdėlytės, sakykim, ir tiesiog suprasti, kokių kitokių žmonių yra ir kad galima labai puikiai gyventi, kad turėsi kitoks ir nereikia būti kaip visi, o tiesiog puoselėti į save ir, sakykim, kaip čia... išdirbinėti savo toks, koks esi viduj, nebūtinai turi būti vienodas, kaip visi kiti, taip. Ir šitas dalykas, todėl šitą dalyką statau į pirmą vietą. Ir žinoma, apsiskaitimas yra svarbu, skaityti knygas yra svarbu visą laiką domėtis, kas vyksta aplink. Ir va čia, pavyzdžiui, yra apie tinklinio pasaulį, ar ne. Juk prieš 10 metų galbūt buvo pakankama metro 80 polėjo šiais laikais, jau dabar po 10 metų nebėra taip, daugiau tinklinis yra daugiau fizinis sportas. Ir kas nereiškia, kad tai yra blogai, tiesiog tai yra sportas, kuris tobulėja, kuris keičiasi, niekas nesako, kad galbūt po 10 metų grįžki tokia mada. Ir galbūt vėl pradės, nes be technikos per daug toli nenueisi ir kada tau yra 20, tai yra fizinės galimybės yra vienos, kada tau yra 30 kitos, o galbūt yra net tie pagrindiniai, pažiūrėkime, stipriausius sportininkus, jie žaidžia 25 ir 26. Ir kad tu galėtum iki po 30, sakykim, pasikeičia šiek tiek tas toksai, yra karjeros toksai posūkis, kad galbūt kas nori eiti link šeimos, kas nori vadovėti, sakykim, kas daugiau galbūt puoselėjai tas, kas nėra tinklinis, kas yra už tinklinio, o tie, kas tikrai myli tą tinklinį ir dar norėtų pažaisti, turi prižiūrėti ir savo kūną, ir savo psichologiją, sakykim, lavinti, ir turi 100% būti pasiruošę kitiems metams. Ir tas, kas ateina žaisti 35-36 profesionaliuose, vis tik tai dar būna profesionaliajame tinklinėje, yra 100%, manau, pasiruošę ir iš psichologinės, ir iš fizinės, ir iš visų, sakykim, pusių. Tai čia toksai ratas, kas buvo kalbama daugiau apie tą atsiskaitimai visos kelionės. Ir nežinau, paskutiniais metais, kiek turiu laiko, labai mėgstu
šiaip mėgstu vaikus, mėgstu jaunimą ir manau, kad nuo kokių 28-29 pajaučiau tą tokią gislelę, kad norėčiau vaikučiams perteikti savo patirtį. Nes manau, kad atėjo ta tokia kantrybė, galbūt išmokau kažkiek tai paaiškinti, matau, kad randam bendrą kalbą, kas nėra lengva, galvoju, kad jeigu ar treniruoti, ar pasidalinti savo kažkokią tai patirtimį, yra labai svarbu mokėti tai pasakyti, nes nereiškia, kad jeigu aš pasakiau vienaip, kad tas, kas manęs klauso, kad tai suprato. Ir tai yra pagrindinė ta tokia kalba, gauti tą feedbacką, ne, atsakymą iš to žmogus, kas tas klauso. Ypač iš jaunimo, kas yra labai svarbu, nes tik jaunimas ir tas, kuris veda mūsų ir sportą, ir visą pasaulį priekį. Ir tas kitoks mąstymas, kaip tai galėtų patobulinti iš visų pusių tiek mūsų sportą, tiek visą pasaulį. Ir būtent todėl, nuo praeitų metų pradėjau organizuoti Lietuvoje savo vardo tinklinės stovyklas, todėl kad galvoju, kad iš mano patirties ir, sakykime, iš to, ką esu mačius ir iš mano pažinčių galbūt netgi, lietuvaičiams galėčiau perteikti pakankamai tų kokybiškų tokių, vadinkim, patarimų galbūt, o galbūt net aš labai mėgstu perteikti tą profesionalų mąstymą, kad tai yra ir maži, galbūt jaunimas, tai yra 12 metų, galbūt 13 metų, ar mergaitės, ar berniukai. Aš galvoju, kad jau nuo mažų dienų, taip kaip matau, kaip čia Italijoje, bet ir visame pasaulyje, ir toj pačioje Amerikoje, kada nuo mažų dienų tu pradedi auginti vaiką su tam tikra galva, kad jisai gali būti profesionalas, kad jisai gali mylėti, bet ne tik tai tinklinį, kiek savo kūną, kiek savo hobį, kiek savo, sakykime, tą patį laiką, kuris skiria tam sportui, kad jisai būtų kokybiškas. Ir tas kokybiškumas atveda paskui link profesionalumo, nes jeigu tu tai gali, kada tu tampi profesionalas, tada kai baigi mokyklą, ta prasme, tu nutari, kad tai gali tapti tavo darbu, juk nėra kaip va, baigi universitetą ir tu mokinaisi universitetą tam, kad tu taptum profesionalus žaidėjas. Nėra to tokio perėjimo iš vieno į kitą, jisai tiesiog atsirandi ir tu pasidarai profesionalas, nes tiesiog nusprendi žaisti tinklinį visą dieną, ar ne, taip pasakius grubiai. Ir tai nėra lengva, bet jeigu vaikas yra ruošiamas nuo pat pradžių, ta prasme, jis yra supažindinamas, kaip veikia šitas pasaulis, galbūt net jisai galėtų to ir nepasirinkti, nes galbūt tai yra per daug ir tai yra didelė rizika, bet jeigu jisai yra supažindintas 360 laipsnių, kas tai yra, kokius žmonės dirba, ko reikia, kas patinka, kas nepatinka. Ir aš galvoju, kad šitose savo stovyklose, negalvoju, norėčiau perteikti vaikams būtent šitą idėją. Ir kaip supratau, tas feedbackas buvo pozityvus ne tik tai iš vaikų, bet ir iš tėvelių, kas yra labai svarbu. Galbūt net ir iš pačių trenerių, kurie vaikučius išleido ar sudomino, sakykim, kažkas tokio, kas Lietuvoje galbūt yra naujiena. Ir todėl likau pakankamai patenkinta ir manau, kad tikrai organizuosiu, va, dėja dėl koronaviruso šiais metais nesigavo, bet sekančiais metais manau, kad susidomėjimas tikrai didelis ir ta tokia galimybė, aš pati kaip įsivaizduoju, jeigu būčiau jauna, norėčiau kažką sužinoti, bet nebūtinai jauna, sakykim, kad ir dabar, jeigu kažkas organizuotų kažką įdomesnio, aš būtinai dalyvaučiau, todėl kad norėčiau pasisemti naujienų, norėčiau pasisemti žinių ir pabandyti. Kas yra kažkas kitokio, nes galvoju tik tai tas kažkas, kas yra mūsų ne comfort zone, kaip vadinasi, ar ne, toj nepatogio, mūsų, mes apsisupę toj patogume viskas, kas mums tinka, kas mums patinka, o kartais įeiti į tą kitą tokį burbulą, kur galbūt kažkas, kas gali nepatikti, bet mes galim labai išmokti ir pasisemti kažkokių tai žinių. Tai ir tas toksai, va, sakykim, pomėgis eina vis labiau į priekį, vaikučiam padėti, kažkada prasidėjo nuo stovyklos, būdavau svečias kitų stovyklose, bet šitas dalykas atvedė mane į būtent suprasti, kad man patiktų taip kaip darbas, sakykim, toksai, kaip čia pasakyti, kaip organizacija būtent šioje sferoje. Bet reikia turėti patirtį, nes tam, kad galėtum perteikti kokybę, turi pats suprasti, kas yra ta kokybė ir turi pakankamai žinių turėti, ar pažinčių, ar patirties ypač, taip pat nuo to viskas ir prasidėjo. Tai dabar va, ir einas į priekį, tiesiog galvoju, kad kiekvienais metais jis pasisemti kuo daugiau įdomesnių dalykų iš kiekvieno sezono, kad paskui perteikti jaunimui. Tai šiemet minėjai, kad nepavyko padaryti stovyklas, nes stovykla vyko vasarą. Praėjusiais metais, tai tikiuos, kad kitais metais vėl pavyks ir galėsim dalyvauti. Ir dar turėjau čia tokią mintis iš karto kilo, nes irgi, kai vedam stovyklas, tiek ir aš pats, kai vedu stovyklas, ar kažkokie seminarai, kai vyksta, kaip tu galvoji, va, tarkim, galbūt būtinai, kas liečia dabar būtent vaikus. Aš dažnai pastebiu tas toks, kai būna impulsą gauna tiek vaikai, ar tai treneriai.
kažkiek tas impulsas kažkiek laiko laikosi, na, sakykime, gal kitiem savaitę, dvi savaitės, kitiem mėnesį, kitiem porą mėnesį, nu, jie jaučia tokį pagyvėjimą, kad čia, nu, gavo daug žinių, gavo tos tokio, nu, tokio kaip paspirties, ką daryti toliau, kaip daryti, jie pradeda sportuoti, kartais vieni būna, kad atsimuša kažkokią sieną, nu, gal, ar tai patys nesugeba įgyvendinti kažkokių dalykų, ar kartais galbūt negali tiek laiko skirti. Ar kartais dal kažkas įvyksta, o kartais galbūt tiesiog laiko einant šiek tiek užsimiršta to tokia informacija, arba jie patys primiršta būna visus tos dalykus. Na, kažkaip dingsta jų tas toks, nežinau net kaip pavadinti, bet, na, žodžiu, kad jie gaunasi, jaučiasi tokie pasikrovę, bet po kažkurio laiko tas pasikrovimas šiek tiek pradeda slopti. Tai kaip tu galvoji, kaip tai reikėtų šito dalyko išvengti tiek, pasakykime, vaikam ar tiek treneriam? Ar tai turėtų būti dažnesni kažkokie tai seminarai, stovyklos, ar tai yra jau pačių vaikų ar trenerių, sakykime, darbas kažkoks tai su savim, kad išlaikyti tą tokią gyvastį vidui, tą tokią motivaciją, kad jie nesibaigtų kažkuriuo metu, sakykime, turėjo stovyklą vasarą, jie grįžo į savo miestus, porą mėnesių sportavo motivuoti, paskui tą motivaciją kažkur dingo, paskui jie laukia tos stovyklos kitą vasarą, nežino, kad vėl bus įkvėpimas. Kaip galvoji, reikėtų su šituo dalyku tada tvarkytis? Visų pirma, tai aš galvoju, kad tinklinis tai yra gyvenimo dalis. Ta prasme, taip kaip grįžtam iš atostogų ir esam pasikrovę, nes esam palisėję, po kažkiek tai laiko visas tas entuziazmas, kažkiek tai, kada grįžti į kasdienybę, šiek tiek išsenka, sakysim. Taip kaip mes esam dėja ar ačiū Dievui, kad esame žmonės, kad mūsų pastoviai ir jausmai ir visos ir mintys keičiasi. Ir negalvoju, kad tai yra didelė problema, ta prasme, kaip ją išspręsti, tai aš galvoju, kad yra labai svarbu, kad vaikai sektų vyriausiųjų čempionatą, kad jie matytų tą, ką jie stovyklose išmoksta pas vyresnius, pas profesionalus. Tai galėtų būti Lietuvos čempionatas, tai galėtų būti galbūt varžybos, galbūt, nežinau, mano idėja iš karto būtų suorganizuoti galbūt vieną savaitinę kažkokią ar treniruotę, ar valandžikę, ar pusvalandį, nežinau, rasti kažkur tai laiko tiesiog vaikam parodyti, kas vyko praeitą savaitgalio galbūt kažkokias tai varžybose, ar parodyti kažkokias tai varžybas, ar surinkti, pavyzdžiui, jeigu tai yra keliai, ar tai yra poliai, ar tai yra libero, tiesiog padaryti gal kažkokius tai video, kurie galėtų matyti tą, ką jie išmoko, kaip tai yra pritaikyta. Ir mokintis galbūt iš tų geriausiųjų pritaikyti, nes juk visiems ištenka šitas dalykas, juk ir mums būna, grįžtam po kažkiek tai laiko po tos, jeigu norisi pradėti tą tinklinį, ir kas mums jau mes vyresni ir mums atsibosta. Sakykime, mums nėra lengva ir mes pamirštam kartais netgi ir tą malonumą. Bet būtent tas ir yra, kad aš kalbu, ta kiekviena diena išdirbimas, savęs pagerinimas, darbas tiesiog ant savęs ir investavimas į savo, tiesiog neteiti į treniruoti, kad tu valandą prabuvai, ai, prabuvau ir išėjau, gerai. Ne, tiesiog praleisti tą valandą kokybiškai. Ir jeigu aš kažką išmokau, tiesiog tęsti ir mokintis ir toliau. Tai yra, kaip čia, mokslas, jo niekada nebūna per mažai, niekada nebūna per daug, ta prasme, turi būti tiek, kiek reikia, taip kaip reikia, bet kokybė visą laiką yra pagrindas. Ir šitas dalykas, aš galvoju, yra, vėlgi grįžtam prie to paties, kas yra taip svarbu kūną, savo, tiesiog valdyti savo kūną, bet viskas yra psichologija. Ir psichologija ir kažkoks tai tas treniravimas ne tik tai kūno, bet ir savo galvos, nes niekada niekas nėra lengva. Bet net jeigu eini į universitetą ar eini į mokyklą, jau pasibosta kiekvieną dieną, eini į darbą, bet mūsų gyvenimas yra toksai. Tiesiog kiekvieną dieną atrasti tą tokį pozityvumą, atrasti tą tokį norą ir jeigu tai yra vaikučiam, kurie galbūt nėra lengva atrasti tai, nes tai nėra taip automatiška, nes jeigu mums augusiam nėra taip įsivaizduotama vaikučiam, tiesiog galbūt iš trenerių pusės, kas yra treneriai, tai yra mokytojai, bet aš lygiai taip pat matau ir tėvus kaip gyvenimo mokytojus ir tiesiog treniruoti jos kiekvienai dienai, kad tai būtų pozityvu, kad kiekvieną dalyką, ką jie daro, kad tai būtų daroma su meile, kad tai būtų daroma kokybiškai, kad tai nebūtinai reikalinga 10 valandų sėdėti, kad tu įsisavintum kažkokį tai supratimą, kažkokį tai būdą, bet galbūt užtenka valandžikis, kur tiesiog tu su malonumu gali atrasti save ir tas, kas tau patinka, ir tai puoselėti ir įsigilinti iš
šitus dalykus ir palaikyti tai laike. Nes tas ir yra pagrindas, juk kaip neišmokau aš per vieną dieną iš viršaus perdavinėti. Mano pirmi metai buvo tinklinė prie senelės, geriausias draugas siena ir kamuolys. Ir nervas ėmė ir nenorėjau treniruotis ir sakiau, kad viską mokėjau. O dabar labai mielai grįžtu ir pati prieš treniruotę pusvalandį einu prie senelės, biškį iš viršaus, biškį iš apačios. Technika, prisiminimai tokie, kurie galbūt mane ir išlavino būtent būti tokia užsispyrusiai. Nes jeigu vieną dieną padariau 10, tą dieną noriu padaryti 11. Kas va, buvo mano stovykloje, manau, kad šitą frazę iki kaulų jam įsisavinę, kad kiekvieną dieną vis žingsnelį daugiau, ir šitas dalykas kaip tinklinė, taip ir gyvenime. Todėl manau, kad sportas labai treniruoja žmogų pačiam gyvenimui. Man labai patiko tas irgi pavyzdys su video parodymu ar peržiūrėjimo tiek skirtingų pozicijų, nes aš dabar irgi paklausau nemažai podcastų, ypatingai Amerikos įvairių tiek trenerių, tiek dar žaidžiančių žaidėjų, kurie yra 40 metų, virš 40, kurie dabar laiko didžiulį progresą tinklinio srityje ir jie labai pavydi jauniems sportininkams, kad sako, jie yra šiuo metu užaugę YouTube laikotarpiu, kai jie gali labai daug geros informacijos, ne tai, kad informacijos, bet rungtynių, aukšto lygio rungtynių, stebėti YouTube ir jie gali tada bandyti treniruotėse kažkokius dalykus šlifuoti, pabandyti padaryti taip pat, kaip tas profesionalas padarė. Ir tai galvoju, irgi yra tam tikras, nu, tam tikras tokia pakrova, nes aš galvoju, vat irgi ir pagalvoju, kaip tie vyresnieji, sakykim, kam 40 metų ar vyresni, kai jie neturėdavo kur, na, galbūt čia Lietuvoje arba kitose šalyse, nežinau, neturėdavo kur pažiūrėti aukšto lygio tinklinio, galbūt vieną kartą per mėnesį galėdavo kažkokį įrašą gauti ar panašiai, tai vat gal jiem ir būdavo sunku tos tokios motivacijos rasti, o dabartiniu metu tai vat tie video visokie įrašai, manau, labai gelbėjo. Taip, tikrai gelbėjo ir aš net galvoju, drįščiau tokį net nepatarimą, aš ką naudoju ant savęs, pavyzdžiui, kad ne tiek žiūriu taip video ir kitų komandų, nes studijuoju taktiką, bet aš nuo mažų dienų turėjau tokį, sakysim, galbūt tai yra pozityvus bruožas, stebėti kitus žaidėjus ir pritaikyti. Ta prasme, labai bandydavau kopijuoti, vadinkime tą tokį. Ir kadangi turėjau galimybę būti tarp tų stiprių žaidėjų, aš nedvėjoju, kad jos daro teisingai ir bandžiau daryti būtent taip, kaip jos daro. Ir padėjau paskui ir išėjo, sakykime, kaip trenerių galbūt profesionaliam pasaulyje sunku rasti, kad jie išdirbtų tavo techniką. Jau tam profesionaliam pasaulyje jie daugiau dirba ant komandos, tiesiog suderinti visą žaidimą. Bet jeigu tu pats žaidėjas nori dirbti ar kažko tai išmokti ir save patobulinti, tu turi mokėti stebėti ir individualiai dirbti. Ir taip, sutinku su parodymais video, su labai svarbu varžybą žiūrėti, galbūt ne visi vaikai turi kažkokią tai galimybę, tai galbūt jiems suteikti kažkokią tai, ar trenerį, jeigu įrašinėtų kažkokias varžybas, dabar juk yra net ir internetinėse svetainėse, galima tikrai tiesiogiai stebėti. Bet svarbus labai dalykas, galbūt net patį vaiką pafilmuoti, dabar juk telefonas visi turime ir tada vaikas kažkokį, tai pavyzdžiui, jeigu tai jam nesigauna kažkoks įsibėgėjimas, pavyzdžiui, mušti, ar jam ar jis jaučiasi nepatogiai, o galbūt ir galvoja, kad jisai viską labai teisingai daro. Kartais peržiūrėjai savo video, tas jausmas yra kitoks, negu kaip iš tikrųjų yra. Ir save pamatyti iš šono kartais labai padeda. Ir aš pati labai naudoju šitą dalyką, netgi prašau trenerių, ar prašau, kad šalia manęs, kad yra tai mano brolius, ar kada treniruojus, kad man iš šono pasilmuotų, kad aš tiesiog pamatyčiau, kas tai kokia yra technika, ir iš karto pamatau, koks buvo mano jausmas to momentu, o ką iš tikrųjų dariau ir kaip gavosi. Tai aš galvoju, šitas irgi yra labai svarbus dalykas, nes tu gali matyti, bet niekada nepajausi taip, kaip iš tikrųjų yra. Čia kaip irgi, kada būna varžybos, kada tu esi aikštelės viduj, kur tai yra burbulas, ir paskui, kad ir sekundė, pavyzdžiui, tave išima ir vėl įmeta, tu jau iš šono kažką pamatei kito ir gavosi automatiškai tavo jausmai ir tavo visos emocijos šiek tiek gauna tą tokį nusileidimą ir tokį stopą, ir paskui, kada tave atgal galbūt gražina, gali tik tai įnešti tos tokios pozityvios energijos ir gal tokio ramumo, kada reikia, ar na, manau, kad supranti, ką noriu pasakyti. Pilnai pritariu. Ypatingai va, tas vaikų filmavimas ir parodymas šiais laikais, aš manau, čia didžiulė pagalba yra.
Taip, taip. Ir pačiam, netgi pačiam treneriui, ne tik tai iš technikos pusės, juk ne visi vaikai būna vienodi, bet aš kalbu, aišku, galbūt apie vaikus, bet aš net kalbu apie profesionalus. Dažnai būna profesionalai, kurie sako, jo, aš gerai darau ir man čia nesigauna, ar čia viskas yra ok, o vis tik tai žiūrint, pavyzdžiui, nežinau, iš 10 padavimų galbūt ten, nežinau, 6 klaidos, tenai 3 numušti tiesiog į kitą pusę ir vienas tenai dar kur nors, nežinau. Ir kada paimi, parodai, kas gaunasi, kad jeigu tu tai pasimestum, galbūt ten, va, pavyzdžiui, tas tokios mažos smulkmenėlės, kur pamačius savo video, tu sakai, a, o visai pagalvojau, kad visai nejaučiau to, va, 10 centimetrų į dešinę, į kairę, į priekį ir atgal, kad aš, va, galiu taip. Ir pasiu, kada pradedi pritaikyti tą, ką matai, automatiškai rezultatas gaunasi. Sakau, yra labai daug naudojama šitas, ypač Italijoje, ypač kur aš esu žaidus, bet nes iš tenai aš viskai išmokau. Ir aš tikrai labai mielai pritaikiau savo pačiai ir net jeigu pati treniruojasi diena, ne tik tai kažkur tai technikos, bet galbūt net ir svorių saliai, kad tai gali būti kažkoks tai pratimas, kurį aš darau visą laiką savo nusilmuoju, todėl kad paskui galėčiau peržiūrėti ir tik tada galiu pamatyti iš šono, galbūt tai yra kažkokios tai mažos detalės, kurios priveda prie tokio tobulumo, judesio tobulumo ar išdirbimo. Žiūrėk, dar tada po truputį perinant link mūsų temų. Kada tau baigėsi šiemet sezonas? Jeigu atsiminsi maždaug tiksliai, gal ir dieną, mėnesį, dieną. Ir kokioj stadijoje jis jums užsibaigė? Taip, viskas baigėsi kovo pabaigoj. Neprisiminsiu dabar kovo virš 20 į galą. Ir gavosi taip, kad mes buvom čempionatė Italijos, mes buvom pirmos ir buvom sužaidę tikrai keletą varžybų, nes Italijoje vyksta du ratai. Sakykime, sužaidė vienas varžybas, išvyko į kitą namuose. Tai 12 komandų, tai mes baigėm sausio pradžioj pirmą, tai mes tenai buvom sužaidę gal kokias 5 varžybas antro viso to rato. Ir čempionų lygoj buvom ką tik sužaidę, buvom patekę į ne, į Final Four jau turbūt, tai į pusfinalį. Ir net, laukiam, kad... Kur ketvirtfinalį buvo, kažkur jau pusfinalį. Taip, taip, taip. Trūko vienų varžybų, turėjo Turkijas žaisti, man atrodo, su... Dar, nes ten jie kalbėjosi, kad Slovenijoje norėjo sužaisti varžybas, todėl, kad ieškojo neutralios aikštelės, todėl, kad į Italiją nebuvo galima žaisti, nes iš Italijos dar dvi komandos buvo čempionų lygoje praktiškai, tai iš viso mes buvom 3. Ir Italijoje nebuvo galima jų žaisti. Ir ieškojo, kad jau ir Turkija buvo ateidinė, nes iš Turkijos yra labai daug komandų, kurios žaidžia čempionų lygą ir buvo daryvusios iki paskutinės tos fazės. Ir ieškojo būtent tos neutralios aikštelės, bet paskui taip viskas ir pasibaigė. Tai praktiškai jau Italijos taurė buvo pabaigta, tas pasaulio čempionatas baigėsi va gruodžio mėnesį, tai va buvo likę toksai čempionatas, bet čempionatas turėjo būti pasibaigęs gegužė su visais play-offais, gegužės vidurį gal, tai jau tikrai nebūtumėm pabaigę. Bet dėl čempionų lygos tai būtų gaila, nes dar kažkas tai galvoja, kad gal išėjai sužaisti paskutinės ten, sakykim, tas dėl Final Four varžybas ir paskui Final Four suorganizuoti galbūt net kažkur kitur, tenai galvoja dėl karantino, kad kažkur uždarytus, visos dabar taip pavyksta NBA, kad jie tenai tą susirinkę į Disneylandą, kur nori irgi, kad praleistų viską tam bubble vadinam, ar ne, bet tiesiog, kad galėtų tęsti patį čempionatą. Tai buvo kažkas pagalvota to, tai yra apie čempionų lygą, bet nieko nesigavo, aišku, nes buvo visa to pradžia. Tai šiek tiek gaila, nes mūsų komanda buvo šiais metais tikrai labai gerai surinkta, mums gerai sekėsi ir tiesiog mano buvo toksai netgi asmeninis tikslas, aš esu laimėjus, sakykime, ir tą čempionų lygą, viską, kas ir dabar pasaulio tą čempionatą klubų, man trūko tik tai čempionato Italijos. Ir vat reikės turbūt palaukti dar metus ar kitus. Gerai, bus motyvacija. Bet aš irgi tokia, taip, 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 tai vat būtent labai dažnai kalbėjom čia per šitą visko sustabdymą per visus laivus. Visi labai klausė, kad jau tau nėra 20 metų, kaip bus, kas bus, kaip čia dabar, lyg tai nebūtų kitos galimybės, bet jeigu nebus kitos galimybės, tai nebus, jeigu bus, aš esu nusiteikusi, kad labai maloniai tai priimsiu. Ta prasme, aš galvoju, kad jeigu kiekvienas, kaip grįžtam vėlgi
išsikalbėti apie tai, kaip sakiau pradžioj, kad jeigu tu pozityviai viską žiūri ir psichologiškai esi nusiteikęs ir tu žinai, ką tu gali padaryti, tai turi įsilink to. Ir nemanau, kad kas nors gali tave sustabdyti. Mano didelis pavyzdys yra, aš dabar skaitau irgi labai knygas, ypač per šitą laikotarpį, apie Kobe Bryantą, apie tą Mamba mentality, man jisai labai patinka. Aišku, jisai biškai ekstremaliai tenai žiūri, jisai tikrai buvo labai tobulai žiūrėjęs, sakykime, savo karjerą, ta prasme, buvo galbūt ir jam buvo galimybė išdirbti visą tai iki smulkmenų, bet man labai patinka jo tas mąstymas, kad jisai irgi sako, kad jeigu tu matai, kad bėgi, pavyzdžiui, kad darai kažkokį tai pratimą ir tu jautiesi pavargęs ir tau trūksta tiek. Ir kodėl tu, vat, pavyzdžiui, vat, iki tiek, tu viską padarėjai ir tau to trūko ir tu paėmė ir nuėjai, kaip būna, ar ne, kaip sako, sukčiavai, ten būna pratimas toks nors, vat, gal reikia padaryti 10, tu padarai 9. Jeigu jau padarai 9, kodėl nepadaryti to 1-10, kur tai ir yra pagrindinis skirtumas, kaip aš sakiau, kad to geriausi žaidėjai ir dar geresni negu geriausi tos pirmosios juostos žaidėjai. Tai tas ir yra toksai, kad nereikia, kad jeigu tu turi padaryti 10, tai aš gal padarysiu 11, ne 9. Taip. Ir čia tiesiog yra toksai mentality, kur, bet labai įdomu yra paskaityti, kad tiesiog yra bendraminčiai, kurie yra labai aukšto lygio, tai tikrai pripažinti visam pasaulyje, ne tik tai iš tos vadinamos žurnalistų pusės, nes žurnalistai irgi jie sako, kiekvienas taip kaip galvoja ir rašo tą, ką mato, bet mes visi žinom, kas profesionaliai žaidžia ir kas eina link to kelio, kad yra toksai kaip aisbergas, ar ne, kad matosi tik tai viršūnėlė, ką kiti mato, o visas darbas yra po vandeniu ir niekas galbūt to nemato, visų tų sunkumų, visko, ko mes atsisakom, labai daug kas ir šeimos, ir kalėdos, aš neprisimenu, kada paskutinį kartą kalėdą aš švenčiau su savo šeima, ta prasme, mes visą laiką 26 gruodžio žaidžiam varžybas, tai 25 treniruojame, 24 taip pat, tai tas, kas nesportuoja, galbūt negalėtų to suprasti, bet visa tai yra verta. Ir kalbant va, apie, tiesiog skaitant va, šitas knygas, matyti, kad yra, kurie pramato šitus dalykus, kurie dirba ant to, yra labai svarbu ir tai tiesiog stumia į priekį. Čia net nepridėsiu jokių pavyzdžių, nes čia viskas yra tobulai. Nes ir matau ir savo aplinkos tokius pavyzdžius, žinai, kurie va, daugiau dadirba, kurie mažiau nedadirba ir tai iš karto iš tos aplinkos išsiskiria tie žmonės. Ir iš karto ir jų rezultatai skiriasi, ir jų tikslai skiriasi. Ir jų tobulėjimas skiriasi. Nu, man tai labai akivaizdžiai, tarkim, šitie dalykai matosi, kas vada deda tą plius vieną, o kas to vieną, žinai, patingi ar nusuka. Taip, bet aš galvoju, kad galbūt netgi kaip karjerai yra visokių žmonių ir visokių jų reikia. Ta prasme, kad aš galbūt daugiau, būtent todėl, kad galbūt aš čia 1,85 m, galbūt aš buvau, sakykime, mažytė, bet galbūt aš turiu šuolį ar dar kažką, tai tu turi būti kažkuo tai išskirtinas tam, kad tu būtum tarp tų pagrindinių, sakykime, ar ne, žaidėjų, tų pačių pirmųjų. Ir nebūtinai, kad tu turi kažko išsiskirti iš visos masės, bet tu išsiskiri tą savo, galbūt va, man reikėjo daugiau psichologinės tos dalies, galbūt jeigu yra panelė, kuri aukšta 2 m, galbūt jai nereikia tos psichologinės pusės, nes jinai 2 m, jinai atsistos, jai net šok nereikia, nes jinai pasiekė kamuolį ir kam jai to, jeigu jai gyvenimas neprivertė jos pamastyti, kad jinai kaip pabūna dažnai. Kiek kartų aš esu mačius traumos visus stabdo žaidėjus. Ir paskui po tų traumų, kad grįžta dar stipresni ir viskas irgi vėl gaunasi psichologija. Nes kada reikia atsigauti, nėra lengva, nes tu lieki vienas, neberašo niekas apie tave, kaip tu gerai žaidi varžybas ar klubai nebesidomi, kiek tu daug taškų darai, nes tu tuo momentu grįžti į tokią nulinę fazę. Ir tu turi tiesiog tave gyvenimas pastato prie pasirinkimo. Ar tai pasirinkti, kad tu būsi taip kaip gerai, čia man atsitiko taip ir aš jau nieko nebepadarysiu, ar tu tiesiog pasakysi, okei, tai yra tiesiog stotelė, iš kurios aš pakilsiu dar stipresnis negu buvau. Ir čia irgi toksai, kad negaliu sakyti, kad va, mano būdas geras ar mano būdas blogas, tai yra tiesiog mano būdas. Ir aš galbūt jį atradau ir aš jaučiuosi patenkinta ir didžiuojasi, sakykime, tuo. Kaip aš galvoju, kiekvienas turėtų didžiuotis ir atrasti savo tą tokį. Tai galbūt tavo panelė, kur yra fiziškai stipresnė, kad ir labai puiku, kad negalėtų tą savo fizinius duomenis panaudoti tinkamai. Ir kuo ilgesnį laiką, aš jai palinkėčiau to ar jam, todėl kad ne visi galim būti tik fiziškai stiprus, ne visi galim būti tik psichologiškai stiprus. Aš esu irgi už tą tokią pusiausvyrą, kad aš galvoju, kad visko po truputį, tai yra idealus puzzle, tiesiog susidėlioja, ar ne?
Ir karjera yra ilga ir galbūt šiek tiek to dadėti ar to dadėti kiekvieną kartą yra tiesiog tas toksai žmogaus susiformavimas. Ir, bet tai nereiškia, kad visi turi būti tokie. Tiesiog va, tas domėjimasis ir yra, bet galvoju, kad va jaunimui pasakyti, kad yra visokie būdai, kad nėra niekada gana, nes niekada nėra gana ir kada trūksta va to tiek mažai, kad neturi kažkas tavęs kontroliuoti, kiek tu padarėjai. Tau turi būti malonumas tiesiog, kad tu padarėjai tiek, kiek reikia ir galbūt net daugiau, nes tai yra tavo noras, tiesiog tavo siekimas kažko tai. Juk jeigu, kaip mes sakydavom su broliu visą laiką, labai juokiamės, kada kažkada guma kainuodavo 20 centų tą kramtumą, ar ne? Juk kada, jeigu surinkai 19 centų, tai nesupirksi gumos, reikia 20. Nu, tai reikia 20. Tai reikia padirbėti, reikia pataupyti būtent to, todėl kad tas ir yra skirtumas, tu gausi tos kramtumos nuos, ar jas negausi. Tai čia toksai, ar ne? Čia taikliai tenka visiškai. Va, tai tiesiog... Ja, tai gerai, gerai. Aš dar tik tai iš karto norėjau, kad užsiminė apie sezono pabaigą, kada natūraliai, normaliu atveju, kada jums prasideda sezonas ir kada planuoja prasidėti šiuo metu? Kaip Italijai, vėl galvoju maždaug ir visam pasaulyje, nes Brazilijai, Rusijai panašiu metu viskas vyksta, todėl kad reikia, aišku, derintis prie rinktinių. Ir aišku, tai irgi olimpiniai metai visą laiką yra šiek tiek skirtingi, nes rinktiniam turi sudaryti galimybę pasitreniruoti ir jis ir olimpinės varžybos dažnai būna anksčiau, nes mes, pavyzdžiui, Europos čempionatą žaidėm praeitais metais iš viso rugsėjo gale. Tai o olimpiada buvo planuota Liepos pabaigoj, tai čia labai daug reiškia tie du mėnesiai. Bet šiaip standartas būna sezono pradžia spalio vidury. Vyksta iki kokio gegužės mėnesio, kaip kas iki, galbūt net iki birželio pradžios, kai kuriuose metuose priklausomai nuo play-offų, nes jeigu tai yra metai, kur Europos kokie nors čempionatai ar pasaulio čempionatai vienu metu net buvo lapkritį, tai šiek tiek jos pailgina, kad nebūtų tiek daug varžybų, nes dabar tos komandos, kurios dalyvauja čempionų lygose, kur turi super taurės, kur turi taurės ir praktiškai turi vos ne tris kartus į savaitę varžybą su visais, su visom kelioniam, tai yra tikrai labai sunku. Ir tai viskas praktiškai baigėsi gegužės iki birželio, linkim taip. Aišku, šiais metais viskas vyks kitaip, todėl kad baigėm anksčiau ir klubai stengiasi pradėti anksčiau visus sezonus, visus pasiruošimus, tai jau yra kai kurios komandos jau pradėjo Liepos pradžioj. Aišku, užsienyje irgi kiekvienas dabar žiūri savo, nes priklausomai nuo situacijos dėl koronaviruso. Tai Italijoje turėtų būti super taurės, kas yra pirmosios varžybos rugsėjo pradžioj. Tai už tai dabar visi pasiruošimai prasideda. Kas bus labai naujiena, kad pirmą kartą super taurės varžybose nedalyvaus tik tai dvi komandos, nes dažniausiai tai būna tas, kas laimė čempionatą ir tas, kas laimėjo Italijos taurė, tai susitinka stipriausias dvi komandos. Jeigu tai yra ta pati komanda, tada žiūri, kas laimėjo, kas buvo antras. O šiais metais dalyvaus visos. Tai pirma ta dalis bus, kad visos komandos susitinka. Man atrodo, tik tai pirmos, galbūt keturios nežais, lauks, kol visos kitos žais tarpusavį. Ir paskui dasidės dar kitos keturios ir bus toksai, sakykime, nuo ketvirtfinalio viskas prasidės. Tai tokia įdomi naujiena. O paskui pats čempionatas prasideda, šit viskas dar labai neaišku, nes dar pačios super taurės varžybas irgi turi patvirtinti. Nes labai graži idėja buvo organizuoti atvirose aikštėse. Tai pavyzdžiui, tokia kaip Italija, kaip yra Veronos centre, ar ne, stovintis amfiteatras arba norėjo organizuoti, netgi koliziejui pradėjo sakyti, kad yra galimybė kažką suorganizuoti, tai buvo wow, paskui yra Florencija, labai gražių aikščių, mes esam surinktinę žaidę paradomacijos varžybas prieš Azerbaidžano rinktinę, Florencijos aikštį, Santa Kročios aikštį, kas buvo labai gražu, pati atmosfera, iš tinklinio pusės nekalbėkime, nes nebuvo lengva. Ten technikos per daug irgi nieko nekalbėsim, bet tai vis tik tai turi būti ir publikai, ir žmonėms malonu pažiūrėti, ir atrakcija kažkokia. Ir buvo net galvojama taip, kadangi kažkas galvoja netgi Venecijos aikštį pagrindinį daryti, tiesiog tokie įdomus variantai. Bet galų gale manau, kad nusprendė
kad vyks viskas sporto salėje normalioje, dar neaišku kur, neaišku kaip, bet viskas lygtais linksta link to, kad bus rugsėjo pradžioje. Ir todėl viskas keičiasi visais pasiruošimais, viskas, kiekviena komanda yra, kas pradėjo netgi anksčiau, kada tik buvo galimybė susitikinėti sporto sales, yra, kas ruošiasi, kas su kamuoliu galbūt visiškai pradeda tik tai dabar, bet ruošiasi daugiau fiziškai, nes labai buvo didelis laiko tarpas, kada negalėjome, sakykime, nieko daryti, ir labai retas, kuris galbūt darė kažką namuose, o tas, kuris darė irgi galbūt po mėnesio jau nusibodo jam, tai ir nebedarė. Tai nes kad ir kokie sportininkai mes būtume užsispyrę, kartais to užsispyrimo nepakanka, sakykime, kai būni uždarytas namuose, manau, kad visi šitą dalyką pajutėm. O tavo dabar, tai, tarkim, šis periodas toks tarp sezonis, čia galim vadinti ir tarp sezonis, ir off-season, ir pre-season gaunasi, ir po-sezono, ir prieš-sezonis to pačiu gaunasi. Tai čia tau turbūt asmeniškai irgi, nes, kaip suprantu, nebaigėsi būna sezonas taip, prasideda taip, bet dar įsiterpia rinktinis. Tai gaunasi to pačiu, tai nebūna visiškai toks tarpas be rungtynių ir be pasiruošimo. Tai čia dabar, ko gero, gavosi toks ilgiausias laiko tarpas, ne, kada, sakykime, turi tokį ilgą laiką pasiruošti artėjančiam sezonui. Taip, vadinkim tą pasiruošimą sezonui, nes iš tikrųjų tai nebuvo tokios realios galimybės, čia ypač Italijoje, tai dar dabar reikia užsisakyti į sporto salę, ta prasme, laikus. Ir šiek tiek situacija yra kitokia negu Lietuvoje, Lietuvoje viskas praėjo šiek tiek ramiau. Ir todėl labai yra dideli reikalavimai ir kartais net pavargsti, sakykime, yra sunkiau ir kartais galbūt nesakai, ai, geriau gal nenueisiu, geriau prasidėksiu kur nors, ar geriau kažką pati pasidarysiu, nes labai dideli reikalavimai ir visi tai daug žmonių eina ir visi labai nori, nes visi labai sėdėjo namuose, tai gaunasi tas net nemalumas, bet tai yra tikrai ilgas laiko tarpas, visą laiką, sakykime, mes esam pratę, kas baigia sezonas, tik tai su klubais iš karto bėga į rinktinės, nes jau kitos varžybos laukia, tai tokie kaip ir pasiruošimai net būna peršokami, nes tu neturi tiek laiko, nes jau pasiruošimų reikia bent, sakykime, 6 savaičių, nu minimum, 6-8 savaičių, nu, tai gaunas va, 1.5 mėnesio, 2 mėnesiai. Pradedant nuo nulio, o sportininkai irgi turi kažkokį tai laiko tarpą pailsėti, nes jeigu tu turi bent jau, aš skaitau savaitę 10 dienų, kiek aš esu kalbėjusi su savo paruošimo treneriais, savaitė 10 dienų yra reikalinga tiesiog, kad tu visiškai negalvotum apie tinklinį, kad visiškai negalvotum apie jokius sportus, tiesiog, kad tavo galva išjungtum iš rozetės viską ir tiesiog pailsėtum, kiek tu gali. Ir šito dalyko reikia, nors tai yra, aš esu nepratus ir man nelabai patinka, nes aš tokia nemėgėjas, sakytum, nieko neveikti, nu kaip, tai nereiškia, kad aš lėdžiu namuose ant sofos, bet tikriausiai gal net daugiau su draugais ir ten į kalnus lipam.
aš tokia aktyvus žmogus esu, tai nemėgstu, bet yra teisybė, kad ir to reikia. Nes tik tai tada kūnas pradeda ilsėtis, tai tada, nes kūnas yra pratęs visą laiką dirbti, tai pirmas 3-4 dienas čia biškirgi gal kaip po darbo tas pats, kada išeini atostogas, kad pirmas 3-4 dienas nepagauni, kad tai dar yra tavo atostogas, kad tu pratęs keltis anksti, kad tu pratęs iš karto būti atstovėt ant kojo 8 valandas ir tik tai nuo 4-5 dienos pradedi suprasti, o gal čia jau ramesnis ritmas, gal čia galiu ar ilgiau palsėti, ar čia galbūt vakare ilgiau galiu pabūti, neįti miegoti, nes ryte nereikia anksti keltis. Tai sportininkam tik tai fiziškai yra daugiau tas toksai fizinis darbas, bet tai nereiškia, kad galbūt normalų žmonės dirba iki 8 valandas, tai nereiškia, kad tai yra mažiau negu tas, kuris sportininkas, kuris šokinėja visą dieną kaip tinklininkas, kad tai yra mažiau, galbūt tai psichologiškai netgi sunkiau, sakykime. Taip pat, bet, sakau, labai priklauso irgi nuo rinktinės, yra panelės ir man buvo metų, kur aš nebuvau rinktiniai, tai praktiškai gaunasi vos ne 4 mėnesiai, normalių momentų baigėsi, jeigu gal gegužės mėnesį, vadinkime, jeigu tu nepatekai play-offus ar pirmoji daly, ten, pavyzdžiui, ketvirtis, nors išėjai iš, jau pabaigai, sakykime, savo sezoną, tai gaunasi birželis, liepa, rugpjūtis, net gal čia prieš praeitą olimpiadą iš viso baigėsi gal net kovo gale, kad gavosi labai ilgas laiko tarpas. Tai automatiškai susiorganizuoji su paruošimo treneriu ir tau sudaro programą, prašai, kad tave galbūt pasiektų ir tiesiog kažkiek patastagauji, kažkiek padirbi. Deja, tas pasirinkimas profesionalių sportininkų būti jau yra toks kaip ir gyvenimo stilius, tai automatiškai tau trūksta tų ir svorių, ir kažkokių tai gal pajudėjimo daugiau, jeigu tai ne tinklinis, tai galbūt paplūdimio tinklinis, aš esu labai už, kas labai gerai galvoju, yra ypač tinklininkam pajudėti. Nebūtinai tai ir turi būti kažkokia technika ar kas nors, tiesiog malonumai, bet aš galvoju, kad ant smėlio visi ir keliai, ir nugara, ir tiesiog susitvarko, ir dirbi to pačiu, ir malonumas, ir su draugais pabūni, o aš galvoju, kad tas darbas off-season turi būti ne tik tai kančia, bet ir malonumas, nes visą laiką tos dalies reikia. Ir jeigu tu susidarai, vat, kaip, nežinau, jeigu kas nors mane seka ar matė, kad ir kalnus pasivaikščiojimas, tam tikrų ritmų galbūt nepasivaikščiojimas labai lėtai, bet irgi širdžiai labai gerai išdirbti. Tiesiog rasti, kad ir tas teniso pažaidimas kartais tik nėra taip blogai. Visko, ko po truputį paskui kiekvienas atranda savo, kas jam labiausiai tinka ir kas labiausiai patinka. Tau užsiminė, jo socialiniuose tinkluose, tai va, kas norit, galit pas Indrę vesti Instagrame. Yra pasidalinusi šiek tiek savo fizinio pasirengimo dabartinio, kaip ruošiasi ateinančiam sezonui. Ir užsiminė apie tas 6-8 savaitės. Tai gal galėtum, šiek tiek galėtume specifiškiau pakalbėti, kaip maždaug, gal ir tiksliai, kaip skirstot jūs tas 6-8 savaitės, kaip jūs jas išskaidot, kokiais mikrociklais, ar tai tarkim savaitę ar dvi ruošiatės ten jėgai, paskui kažkokie specifiniai vėl ištvermiai ir dar kažkam, tai gal galėtum šiek tiek praplėsti tą patį pasiruošimą, kaip jis atrodo? Taip, iš savo patirties, tai vis pirma labai priklauso, ar žaidėjas atvažiuoja jau iš rinktinės ar ne. Nes jau čia kalbama, aišku, tos 6-8 savaitės yra žaidėjai, kurie vasarą ilsėjosi, kurie pradeda pasiruošimą nuo pat pradžių, tai reiškia, kad jau daug laiko kaip yra nebuvę sporto salėje. Ta prasme, nežaidė tinklinio tokio, tai visų pirmas dvi savaitės tikrai yra be šuolių ir prasideda viskas nuo, galbūt rytais, tai yra pradedama yra dirbti ant fizinio pasiruošimo, kas tai yra dažniausiai svorių salės.
svorių salės gali būti rytais to pačiu pakeičiamos ir baseinu, nes dažniausiai pirmi šuoliai yra daromi baseine, kad tai nebūtų per didelis šokas visam kūnui. Ir pirmasis savaitės yra vykdomas taip, dažniausiai tai dirbama yra dvi dienos ryte, ryte ir po pietų, paskui vienas rytas laisvas, po pietų dar treniruoti ir paskui priklauso galbūt viena ar dvi dienos laisvas. Ir pakankamai intensyviai yra dirbama, tai čia vadinkime tos dvi savaitės, priklauso dvi, trys savaitės, priklauso, kaip treneris nusprendžia, tai šešias ar tai aštuonias savaitės pasiruošimo. Ir paskui po tų pirmųjų dviejų savaičių, sakykime, lieka dar mėnesiukas ir daugiau, jau galbūt pradedame pirmi šuoliai. Ir po, jau po savaitės, tai vat trys savaitės, praeis trim savaitėm maždaug, jau pradedama kažkas tai žaidybinis galbūt, dar nėra kažkokios tai schemos labiau einama į komandinį tą žaidimą, bet jau individualiai turi būti žaidėjas praktiškai atsigavęs. Ir tada reikalingos dar vat dvi, trys savaitės visam tam žaidimui, jau aišku, kuo daugiau eini link komandinio, ten tokio jau tinklinio link žaidimo, tuo pradedi daugiau mažinti tą fizinį darbą. Nes fizinis darbas yra nebūtinai sporto salėje, tik su svoriais. Yra galbūt priklausomai čia nuo paruošimo trenerio, kas mėgsta daugiau galbūt tą visą širdį, sakykime, treniruoti, tą kardio dirbti, yra kas mėgsta plaukimų. Ką reiškia, kad, pavyzdžiui, 30, perplauk 30, nežinau, kaip čia vadinasi, baseinų. Ir yra, kas mėgsta eiti į stadionus, kas bėgioja stadionuose. Priklausoma labai nuo žaidėjų, yra žaidėjai, kurie turi savo kažkokių turėję traumų, kurie turi savo kažkokių problemų, tai galbūt jie negali bėgioti, arba galbūt yra Italija, ypač labai daug kas nemoka plaukti, tai galbūt daugiau eina į stadioną, nes tiesiog netidirba to, ko turėtų, nes ir pečiui galbūt nėra gerai, jeigu tu netaisyklingai kažką tai darai, bet visas paruošimas, aš esu labai už plaukimą. Ir galvoju, kad tai yra vienas labai svarbių ir net privedimas tas prie šuolio. Aš esu už net ir dirbti ant smėlio. Esu dirbusi vieną pasiruošimą ant smėlio, kas tai nebūtinai turi būti paplūdimio tinklinis. Kas tai gali būti prasidėgimai, tai gali būti, pavyzdžiui, vandenyje kažkoks tai darbas. Būdavo, pavyzdžiui, pusvalandį prieš ryte, kad yra 9 valandą, atbėgdom visos į vandenį ir prabėgimai visokiausi. Tai tas vandens pasipriešinimas yra irgi labai, labai svarbus ir to užtenka pačiai pradžiai. O širdis dirba ir... Dar vieną klausimėlį, jeigu, kaip tu čia dabar sakai, va tas prieš sezonas, ne? Va tarkim, jeigu ryte, ar tai baseinas, ar tai pasibėgiojimas, o vakare dirba su kamuoliais? Taip. Tai tokia iš karto tas toks pasiruošimas sezonai derinamas, ne? Ir fizinis parengtumas, ir šiek tiek technika liečiama iš karto. Taip. Ir žinoma, pagrindinis dalykas, kas aš labai mėgstu irgi kalbėti su treneriais, tai labai dažnai klausdavau visokių klausimų, nes kaip įmanoma, sakydavau, aš po toks feedbackas, sakau, aš po plaukimo, aš neklausau manęs kūnas, sakau, kaip aš galiu gynyboje dar kokio nors pažaisti ar išbėgti, jie labai yra svarbu tarp dviejų trenerių to tokia komunikuoti. Kad treneris visą laiką, technikos treneris, mes sakydavo, kad aš žinau, aukščiausiam lygį tai yra normalus dalykas, nes tu negali, kad treneris dirba tenai 3 valandos saliai fiziškai ir paskui dar ten 3 valandos kokių šuolių. Tai tu užmuši žaidėją, aišku, jeigu tavo nėra tikslas to padaryti, tai nėra gerai. Bet jeigu tavo tikslas yra toksai, nes paskui tau 2 dienos laisvas ir jie paskaičiuoja irgi, pavyzdžiui, kodėl 2 dienos laisvas. Tai paskaičiuoja daugiau negu 48 valandas, kada kūnas tikrai atsigauna, pilnai atsigauna. Jeigu tai yra pusė dienos laisvos, tai irgi yra 12 valandų, yra 24 valandos, kada jie tiesiog paskaičiuoja, čia yra tai tokie, sakykime, kaip čia, mokslai visokie, studijavimai kūno, kurie tiesiog tau duoda. Paskui kiekviena žaidėja galbūt irgi turi savo, nes jeigu tu visą vasarą varėjai tenai paplūdimą tinklinį, tai pas mane vienais metais tai buvo, kad aš grįžau po čempionato Italijos paplūdimio, kad aš visas atibėgdavau 5 ratais daugiau. Ta prasme, kiek pliažinis tinklinis visą tą kvepavimą, visą širdį ištreniruoja. Tai už tai aš esu labai už šitus dalykus. Paskui aišku, galbūt svorį, ar ten tinklinis yra dar kitai, bet jeigu tu vasarą įeini į formą, sakykime, su paplūdimio tinkliniu, tau yra sunkiau gruodį. Todėl, kad tai yra praeina 6 mėnesiai ir po 6 mėnesių tau yra tiesiog fiziškai. Kūnas reikalauja to tokio
recall vadinasi, ar ne, tai dažniausiai fizinio paruošimo treneriai, jie padaro ten tokia būna pertraukėlė kažkokios 2-3 dienos, kur daugiau kažkokio fizinio gauni. Nes tai tiesiog yra reikalinga. Čia lygiai taip pat yra, dabar domėjausi šiais metais, kad labai svarbu kalnuose kažkur dirbti, nes tai yra tiesiog aukštesnis, kaip čia pasakyti, aukštesniam, kaip čia, virš jūros lygio, sakykime, jeigu tu dirbi kuo aukščiau kalnuose, tai tau yra sunkiau kvepuoti ir tavo širdis yra visiškai ten 10 kartų daugiau ištreniruojama ir kad, kada tu nusileidi žaisti į žemesnę tą quote vadinamą, tai tu 10 kartų stipresnis tiesiog ir, ir sako, kad tai išlaiko, man sakė, nuo 4 iki 6 mėnesių šitą dalyką. Nu, tai vat, panašiai kaip tas paplūdimio tinklinis. Tai už tai labai komandos ir futbolas, va, kiek mačiau, važiuoja visi į kalnus pasiruošimą daryti. Ir aš pati atkreipiu dėmesį su rinktinė, nes kartais būna, kiekvienais metais ten važiuojam savaitę laiko į kalnus irgi. Tai aš jaučiu šitą dalyką. Ta prasme, dabar, va, kai pagalvoju, tai grįžta tas toksai, aha, kad gerai jaučiausi tada, kad gerai vis tik tai daug karia. Ir iš tikrųjų tas toksai pakeitimas tos vietos, kad ne visą laiką tik tai sporto salėje, ne visą laiką tik tai stadione, nes mes tinklininkai, kadangi labai mėgėjai esam lakstyti. Tai, tai mums tiesiog tos pasivaikščiojimas kalnuose galbūt 100 kartų yra lengvesnis negu stadiono prabėgimai 10 ratų. Tai taip yra ir čia toks ir su grožiais, kur yra galimybė, aišku, galbūt irgi Lietuvoje tų kalnų nėra taip, tai galbūt reikėtų kažkur kitur važiuoti, bet aš galvoju, kad jeigu profesionalai investuoja į save ir off-season gali dirbti ant savęs, tai tokia galimybė turėtų kiekvienas išbandyti, nes tiesiog tai yra malonumas, aš ją išbandžiau dabar, va, kada čia buvom prieš mėnesiuką gerą ir nebuvo taip per daug treniruočių, bet tikrai labai įdomu ir tikrai pati treniruoti ir su vaizdu ir, ir yra ne taip karšta kalnuose ir tikrai visas tas malonumas, savo treniravimas, tiesiog tu nepajauti, kad save treniruoji. Ir rezultatas yra maksimalus. Jo, su tais kalnais jo, yra daug, irgi teko skaityti ir tų tyrimų, ten irgi bent jau kiek tenka skaityti ir rasti, būna, kad čia kas dar giliau studijuoja, kad ir priklauso kokiam tu aukštėsi virš jūros lygio, priklausomai nuo to, kokiam aukštį ir kiek laiko dirba, ir ten 12 dienų ar 3 savaitės, nuo to priklauso, kiek tau laiko laikysis, sakykime, tas įdirbis, arba, kaip sakai, ir 2 mėnesiai, ir 4 mėnesiai, ir 6 mėnesiai, na, ten jau dar gilesni yra skaičiavimai, bet čia labiau, man atrodo, yra aktualiau, kiek kitom sporto šakom, tam pačiam plaukimui ir tai dviračiam, kurie labiau suinteresuoti su tą galbūt ištvermę dirbti ir šiek tiek kitokia specifika galbūt jų sporto, tai va, kaip sakai, jūs kartai savaitį nuvykstate, ne? Nu, jūs gerai turit galimybę, bet Lietuvoje reikia kitokių ieškoti. O žiūrėk, dar iš karto aš čia tokį klausimą. Dabar irgi galimybės. Jo, dar iš karto tokį klausimą, o tarkim, kažkokia tai rekomendacija, ne kiek rekomendacija, kaip tu galvoji, vat, vis tiek turi daug patirties dabar, ne? Daug, turėjus daug prieš sezonių, galim sakyti, tikrai per daug tiek sezonų. Asmeniškai pačiam planuojantis, galbūt jeigu aš turiu va 6-8 savaitės, tai kaip atrodytų tavo, jeigu galbūt vat irgi, nu, palieskim tą paprastą galbūt žmogų, kuris neturi savo fizinio rengimo trenerio, kuris negali jam sustatyti visko taip moksliškai. Žinai, tiek dienų, tiek poilsio, ten 12 valandų tau reikės, 24 valandų reikės. Kaip tu įsivaizduotum, tarkim, savo dabar tokį, tiesiog iš savo praktikos ar patirties, idealiausia tokia pasiruošimą, ką tu veiktum, kiek laiko maždaug kam skirtum? Pirma, tai galvoju, kad kiekvienas profesionalus, čia kalbama jau apie profesionalus, tinklininkas turėtų investuoti į save. Ta prasme, kad nereikia kažkokio paruošimo trenerio paties geriausio, kuris yra brangiausias, tai visi esame dirbę su tais paruošimo treneriais, kurie tiesiog tai yra labai asmeninis dalykas. Aš galbūt, man galbūt geriau vienas, tau galbūt geriau kitas. Ir tiesiog esame pradę ir net gal susibendravę ir nemanau, kad tie paruošimo treneriai labai kažkokius tai mokesčius didelis ima. Ta prasme, jiem patiem irgi yra malonumas tiesiog žaidėjus, tas žaidėjai palaikytų tą fizinę formą. O netgi aš dažniausiai darydavau, kad net į komandą, kur pasirašydavau kontraktą, tiesiog paskambinau to pasiruošimo treneriui. Tos komandos kitų metų ir paprašydavau jo kažkokios tai programos, todėl kad jis yra suinteresuotas, kad aš atvykčiau į, sakykime, tą patį pasiruošimą jau kažkiek tai pasiruošus, kad nebūtų viskas nuo nulio. Nes kodėl sakau šitą? Todėl, kad visą laiką profesionalus žmogus tau pasakys, paskaičiuos pagal tave, ko tau reikėtų, ant ko tau reikia dirbti, ką tau reikėtų uždirbti.
nes galbūt tai yra ypač tiem, kurie turėjo traumų kažkokių, tai galbūt, pavyzdžiui, nežinau, aš praeitais metais irgi esu pasukus labai stipriai čiurną. Tai aš per šitus mėnesius labai daug dirbau galbūt ant savo kairės kojos, nes pasirodo, paskui net kairė tapo stipresnė už dešinę, tai reikėjo ant dešinės, sakykime, kažką tai tokį balansą gauti. Todėl šitas dalykas yra, negalėčiau pati paskaičiuoti, nes aš visą laiką prašiau pagalbos profesionalo. Nes čia taip, kaip eitum į sporto salę ir sakytum, kaip eini ir dirbi vieną. Niekada negalėsim žinoti, mes esam sportininkai, mes išnaudojam savo kūną ir mes jį turim išnaudoti kiek įmanoma teisingą linkmę. Ir tą teisingą linkmę būtent yra treneriai, kurie tau gali sudaryti, todėl jie tau juk nėra lengva gerai, jeigu aš kalbu apie 4-6 savaitės, bet šį pasavą nėra 4-6 savaitės. Tik mes žinom visi, kad norėtųsi ir va kažkiek ir pasistodauti, ir norėtųsi ir padirbti. Ir galvoju, kad tik profesionalas gali sudaryti kažkokią tai programą, galbūt pagal tai, ką mes mėgstam. Pavyzdžiui, jeigu aš dabar atostogavau savaitę, tai aš savo paruošimo treneriui sakiau, kad aš žaisiu paplūdimio tinklinį kiekvieną dieną. Ir automatiškai jis sako, okei, tai tau nereikia bėgti tenai, pavyzdžiui, pusvalandį, ar tau nereikia eiti pasivaikščioti 2 valandas, jeigu tai yra tiesiog toksai suderinimas su malonumu, ką tu mėgsti. Plius kažkokios tai galbūt svorių salės, o galbūt jeigu nėra galimybės svorių salė, galbūt kažkaip kitaip tiesiog tokį patarimą gali duoti. Todėl siūlyčiau visiems visą laiką investuoti, kad ir į patirį kažkokį, galbūt turime visi kitų draugų, tų pažįstam, kurie galbūt net mokinasi dar universitete ir kodėlgi ne, pabandžius kažkokias tai programas, dabar jų visokių yra pilna ir tiesiog, kad jie sudarytų pagal, kas svarbu yra, kad sudarytų pagal mus. Negalime imti standartų, nes mes esam tinklininkai, mes turime išdirbti tam tikras raumenų grupės ir mūsų darbas yra tiesiog skirtingas nuo krepšinio ar nuo futbolo ar nuo kokios sporto šakos. Bet labai svarbu yra investuoti į save ir labai svarbu dirbti. Ta prasme, kad nesėdėti, nes visą laiką norisi ir pabūti ir su draugais ir kažkur ir ten nueiti, o iš tikrųjų mes esam profesionalai ir mūsų darbas tik niekada nesibaigia, nėra dėja taip kaip uždarei kitos duris, išėjai ir tavo darbas baigti. Mes grįžtam namo, kas yra labai svarbu ir visas maistas, ir mūsų, ką mes valgome, ir kaip mes ilsimės, ir kiek mes ilsimės. Tai yra tokie dalykai, kurie paskiau labai atsižvelgia į mūsų viso pasūną tokį pastiprinimą. Todėl negaliu pasakyti tiksliai, kiek laiko, ko reikia. Aš pati vasarą mėgstu palikti tinklinį ramybėje. Ta prasme, noriu, mėgstu išsiilgti paties kamulio, bet aš tai žaidžiu paplūdimio tinklinį, nes man tai yra malonumas ir man tai yra didelis, sakykim, didelis pakeitimas. Tai yra vis tik tinklinis, bet tai yra kitoks, aš judu kitaip, aš negalvoju, man tai yra malonumas. Galbūt yra, kas mėgsta plaukti, galbūt yra, kas mėgsta kaituoti ar surfinti, tai visus tai yra fizinis darbas ir irgi yra svarbus. Ir tik tai mes esam aktyvus žmonės. Ir aš, pavyzdžiui, net pajaučiau kažkurio tai metu, kai buvau grįžus po rinksnės, buvau labai pavargus, nieko nenorėjau. Tai galvoju, viskas grįšiu, savaitę laiko nieko neveiksiu, po 2 dienų ant sofos gulėdama. Ir kažkaip, man trūksta, aš kažkokia nervuota, man kažkaip negerai, aš jaučiuosi man ankštą ir ten, slankai namuose. Norėjau į sporto salę, prasibėgau, tiesiog jaučiuosi geriau, nes tos išmeti tą tokią energiją, kurios yra galbūt netgi per daug, nes yra normalu galbūt, kad mes ją kaupiam, nes mes esam sportininkai, mes nepagaunam galbūt to, kad jau esam pratę tai daryti. Ir kada tas įprotis toksai, kada jo nebeturi, kada pasikeičia, tu esi kaip ne savo vandenį, sakykime. Būtent, čia viskas. Pritariu, kai gaunasi, tu sportuoji, atrodo, va, dabar savaitę, tai ilsiesi, smiegosi, viskas. Po kokių 2 dienų, kaip sakai, irgi pradedi norėtis. Ir gal net, va, kaip sakai, va, tas, kad tau lieka energijos užtaisas, kartais jaučiasi, kad, nu, bent jau man asmeniškai būna ir kitiem kai kuriem pastebiu, kad tu, jeigu taip gan staigiai nutraukiai, va, tą kažkokią savo aktyvę labai veiklą, tu kitas tik net negali normaliu laiku nueiti miegoti, nes tau dar kūnas atrodo dar tiek tu turi energijos ir tau tas miego režimas pradeda labai svyruoti ne taip, kaip turėtų. Taip, aš visiškai sutinku ir tai yra tiesiog toksai, mes nepagalvojam apie tai, nes mes esam pratę į savo kūną dirbti. Ir tas yra, kad mūsų darbas yra išnaudoti mūsų fizinį pasiruošimą ir mes esam ant tiek pratę, kad kartais to tiesiog nepagaunam, kaip pasakiau, kad automatiškai pereini iš mokyklos į, va, tampi iš mylių tinklinį į profesionalą.
čia toks tai vienas momentas, kad aš labai dažnai ir Italijoje su draugais diskutuoju, bet net ir su treneriais, kad sakau, mūsų niekas neišmoko, kas yra profesionalus tinklininkas. Mes tai žinom todėl, kad kažkur skaitėm, kažką sakė, galbūt matėm, o galbūt Lietuvoje net nėra tas, kas gali tai pasakyti, todėl, kad Lietuvoje tų profesionalus tinklininkų nėra. Ir jeigu tu neturi galimybės pakalbėti, nes tu gal neturi pažįstamo, galbūt tavo noras yra didelis, tu niekada nesuprasi, kas yra įmanoma ir kiek tai yra įmanoma ir ką tai reiškia iš tikrųjų. Nes ne, visi sako, kad o, tai čia profesionalas, tai čia tu kali pinigus, tai dažniausiai būna lengviausia tai pasakyti, ar ne? Bet pažiūrėkim, kad ir tą patį Kobe Bryant ar Cristiano Ronaldo, jie yra asai, ar Michael Jordan, ar tą patį, nežinau, Tiger Woods, ar Djokovic, tai rašo knygas, kaip jie keičia savo mitybą, kaip jie kiekvieną kartą bando save patobulinti, kaip jie ieško naujų būdų, kaip jie save prižiūri ir kaip tai yra svarbu. Kaip tai yra svarbu vystyti, bet ir iš jų būtent dabar, kad yra ta galimybė, būtent tie visi YouTube'ai, internet, Instagram'ai, Facebook'ai, galbūt palikime, sakau, tą knygą ramybėje, kuri yra, sakykime, senovinis būdas, bet aš skaitau, kad tai vis tik yra geriausias būdas perteikti kažkokią informaciją. Ir iš to galima lengviau pasisemti, kas vyksta aplink pasaulį ir sužinoti, kas tai yra profesionalus tinklininkas, ką tai reiškia, bet juk nėra tokio, kaip pasakau, universiteto, kuris tave paruoštų ir tau pasakytų, profesionalus sportininkas, tai turi maitintis taip. Profesionalus sportininkas tiek turi ilsėtis. Viską susirenki per savo tą visą patirtį. O juk būtų taip lengviau, jeigu nereikėtų praleisti 10 metų, kad patirtis kažkokia tau ateitų, kad tiesiog tu ateitum ir jau būtum apšviestas. Ką reiškia, kas tai yra agentas sportininko, kas tai yra mityba, kas tai, ką tai reiškia, kodėl visi nori saldumyną, visi nori šokolado. Bet šokoladas nėra geras kūnui. Bet jeigu tu paaiškini, kodėl, ir tu pradedi suprasti, nes aš pradėjau domėtis tuo, todėl kad pamačiau, paskaičiau, kaip Djokovicis galbūt pakeitė savo kažkokią mitybą. Visi tie pagrindiniai žaidėjai, sakykim, kurie duoda rezultatus, tiesiog paskaitai, pasidomi ir pabandai savo pritaikyti. Bet tai nereiškia, kad tau gali būti pritaikyta. Ne visi turi galimybę dirbti su profesionalais aukščiausio lygio, tenai paruošimo treneriais. Ar aš visą laiką irgi sakiau, kad kodėl mes aukščiausio lygio tinklininkai turim galimybę dirbti su aukščiausio lygio staff. Juk kaip tik atrodo, taip, reikia ir tų pagrindinių, bet juk taip svarbu yra jaunimas, kad turėtų aukščiausio lygio paruošimo trenerius, kad išmoktų techniką, kaip reikia dirbti, kad nebūtų kelių traumų, kad nebūtų jokių skausmų. Kaip yra svarbu, čia per mano stovyklą labai kalbėjom apie šitus dalykus, nes daug iš mergaičių net nežinojo, kas tai yra sveika mityba. Juk pas mane stovykloje buvo viena mergaitė, kuris sirgo cukralige. Kad jai sako, aš nuėjau pas mediką ir sako, man sakė, kad negaliu sportuoti. O kaip tik vat, ta moteris, kur buvo pas mus atėjus, jinai pasakojo, tiesiog, kas tai yra sveika mityba. Aš ją buvau pasidėtus, nes man labai patinka jos tiesiog visos būdas ir kaip jinai pasakojo, ir jinai labai mergaitė pertikė šitą laiką, sako, aš sako, vat, kaip tik sergu cukralige. Ir sako, man, aš jums galiu pasakyti, kad pagrindas yra, kad sportiniai tu turi sportuoti, nes tai yra vienas iš pagrindinių dalykų, būtent kas serga tikrai, kad tai yra tik tai pagerinimas kūnui, tai yra sveika, kažkaip sveikumo, aš dabar nepasakysiu tais visais terminais, bet kad tai yra tik tai pliusas tam, kad sportuoji. Tai čia yra toksai apšvietimas, kad net ta mergaitė sako, aš nežinau, sako, aš galvoju, kad jau reikia mesti ir mano tėvam, kadangi gydytoja sakė, tai tėvai pasitikė patys, nežino, galbūt nebuvo sportininkai, o pasirodo, kad, va, sako, ir gali sportuoti ir viskas labai suderinti ir ta mergaitė pati patenkinti, tai labiausiai gal net norinti, kuri kažką tai galvoja, kad, va, norėčiau ir kaip yra svarbu tas toksai apšvietimas ir duoti galimybę pažinti, kas tai yra iš tikrųjų visas tas tinklinio pasaulis, juk paskui, kada tampi profesionalų, tai nėra tik tai meilė tinkliniai. Kas yra pagrindas, bet tu jau ją turi, kada ateini. Reikia vystyti visą kitą. Ir kada jau tu būni pasiruošęs ir tu žinai namo žodienų, kas tavęs laukia, tai yra galbūt kažkiek lengviau. Aš tas ribų laužymės, tai man irgi labai patinka, nes atrodo, kuo toliau, tuo dažniau išgirsti tų situacijų, kai ar tai kažkas turi nugaros išvaržą ir ten pasako, kad nebegali sportuoti, paskui pradeda sportuoti ir ten atsiranda tokių, va, kaip sakė, irgi trenerių ir specialistų, kurie nukreipia teisingą linkmę. Tačiau aš manau, realiai bet kurioje vietoje galima rasti išimčių ir kad ir kažkam yra kažkokių tai bėdų ar problemų. Manau, su tam tikros srities specialistais jie tikrai gautų kažkokią tai kitokią medžiagą ar nukreiptų teisingą linkmę, o kaip sakė, savo srities profesionalą ar investuotų į save galbūt šiek tiek daugiau.
ir galima nesunkiai, na, grįžti į tą patirtį sportą, ar tą tinklinį, ar tą mėgiamą veiklą užsiimti. Ir dar vienas dalykas, ką dar norėjau, irgi vat, norėjau klausti ir galvoju apie tą dalyką, kad, sakykime, prieš sezonės, ar tai sakykime, kažkoks yra laikotarpis, kai dar neprasideda sportas su klubu, o tu dar turi tą asmeninį savo laiką. Ir va turėjau irgi galvoju apie tokią mintį, kad ar tai priklausytų pačiam sportininkui nuo savęs ruoštis, ar tai turėtų būti kažkokia klubo atsakomybė jau anksčiau pradėti su sportininkais dirbti, ar jiem nusiųsti kažkokias programas ar visą kitą. Tai man labai patiko ir ta tavo mintis, kad vat irgi gal šiek tiek labiau išsiplėsiu, kaip tai vat tiksliau pas tave vyksta, kad vat tu irgi darydamas savo kažkokius sprendimus, galbūt, va, kaip sakai, kasdienį jau žaisti paplūdimio tinklinį, pranešiai treneriui, ne, kad va, aš kasdien sportuosiu dabar paplūdimio tinklinį, kad vat turėsi kažkokią tam tikrą bazę ir tu ateisi ir jau treneris žino, kad tu kažką esi veikęs. Tai čia aš įsivaizduoju, kad turėtų būti ganėtinai normali praktika, jeigu sportininkas tą prieš sezonį ar prieš darbą su klubu, jeigu jis kažką veikia, praneša galbūt klubui arba kuris galbūt ir pasisako, kad aš nieko dabar neveiksiu ilsėsios, kitas kažką veiks, tai čia tokia labai atrodo sveika ir reikalinga, naudinga komunikacija tarp sportininkų ir klubo ar tarp fizinio rengimo trenerių klubo. Taip, aš galvoju, visą laiką sakiau, kad tinklinis tai yra komandinė sporto šaka. Bet aš lygiai taip pat tikiu, kad jeigu individualiai tu gerai pasirodai, tu esi formai ir visi, sakykime dabar, okay, 6-7 žaidėjai, kurie žaidžia startiniam šešite, jeigu jie yra visi fiziškai gerai pasiruošę, komanda duoda gerus rezultatus. Tai viskas ir prasideda nuo to asmeninio dalyko, ta prasme, kad jeigu aš asmeniškai gerai dirbu, gerai pasiruošiu ir iš savęs išdirbu maksimaliai, ką aš galiu duoti, tai ir klubas manim domėsis, ir aš gausiu rezultatus, nes aš žaisiu startiniam šešite, ta prasme, aš gausiu daugiau laiko žaisti. Ir kiti klubai manimi domėsis, nes žinos, kad aš visą laiką atvažiuoju pasiruošusi ir aš visą laiką kaip tiesiog savimi pasirūpinu, kad tai, kad aš nesu, neužkraunu savo, niekada nepasakyčiau, kad tai yra gerai, kada sportininkas sako, aš dabar nieko neveiksiu, nes mes esam sportininkai, čia yra mūsų darbas. Ir tas darbas, kad jeigu tu, pavyzdžiui, kažkokį tai turi paruošti pristatomą į projektą savo darbe, tam, kad kažkas galbūt, kažkoks tavo klientas tave pirktų ar pirktų tavo tą projektą, tai tu turi dirbti tą visą darbą, ne taip, kad sakysi klientui, tai vat, aš tau, kada tu man pasakysi, kada tu man sumokėsi, tada aš pasiruošiu. Aš jį pasiruošiu ir tą projektą tau pristatau. Kiek įmanoma labiau į tą pusę, kaip mano klientas prašo, juk yra klubai, kurie, nežinau, pavyzdžiui, šiais metais Konelijano, kada žaidžiau, aš nebuvau, neėjau į startinį šešitą. Bet aš žinojau nuo pat pradžių, kada buvau pasirašęs, kad aš būsiu tas labai svarbus 7 žaidėjas, ar kaip čia 8, jeigu skaičiuosim su libero, kad aš visą laiką būsiu tas pirmas žaidėjas, kuris įeis, kada komandai reikės manęs. Bet aš žinojau, kad aš rinktinį tą patį darau ir aš buvau pratus, kad komanda žinojo, kad aš būsiu pasiruošus, ta prasme, aš psichologiškai save treniruoju, nėra, kad aš sėdžiu namuose ir tik tai svorius varau visą dieną, tik tai tinklinis, ne. Kad galėtum dirbti tokį darbą, kad tai yra, nėra lengvas, pavyzdžiui, krepšinėje net tai gauna apdovanojimą, kad yra tas šeštas žaidėjas, ar ne? Tas, kuris geriausius rezultatus rodo komandai, kas yra svarbu, nes tau nebūtinai reikia eiti į pagrindinį, sakykime, startinį, ten 5 krepšinį ar 6 tinklinį. Kaip yra svarbu turėti žaidėją, tas, kuris gali įeiti tuo momentu, kada komandai labiausiai reikia. O prieš svarbiausias komandas, kada žaidė aukštam lygyje, yra labai aukštas procentas, kad komandai gali reikėti pagalbos, nes kada tu žaidi prieš už tave silpnesnius priešininkus, tai žinai, kad viskas bus ok. Bet kada tu žaidi svarbiausiose, galbūt varžybose, galbūt tie žaidėjai, vat už tai yra paskui komandos, kurios dalyvauja ir nori eiti kuo toliau, sudaro ne tik tai dabar, o kaip madoj, 6-7 žaidėjai komandai pagrindiniai ir paskui visi kiti jaunimo. Sudarinėja komandas po 14 žaidėjų, kur kiekvienas gali žaisti, kiekvienas gali eiti tam tikrų momentų padaryti savo kažkokį tai dalyką, ką labiausiai moka, bet kad tu tai padarytum tuo momentu, tu ant savęs dirbi. Ne tik sezono metu, bet būtent off-season, kada tu gali dirbti ant kažko, kas tai nėra standartas. Ta prasme, kad jeigu man psichologiškai trūksta kažkokio tai pasitikėjimo savim, tai aš dirbsiu kažkokiu mental coach.
jeigu aš esu retai kada dirbusi, galbūt vieną kartą savo karjeroje, bet tai irgi labai yra asmeninis dalykas, bet aš labai mėgstu pasižiūrėti video YouTube. Jeigu tai yra, kad ir paties Kobe Bryant'o, kuris aš labai, man labai patinka, kaip jis tai pasakoja, kad ir prieš kažkokias tai varžybas, aš kada ruošiuosi, pasižiūriu labai dažnai jo kažkokius tai video, todėl kad tai yra tiesiog man primena, ką aš turiu tą dieną padaryti, kaip aš jaučiuosi tą dieną ir ar man reikia, čia visiškai kaip, galbūt kaip net kaip muzika, kad kaip priklausomai nuo nuotaikos, kaip aš tada pakraunu. Bet net ir tas žingsnis muzika įeina į visą tą paruošimą. Kad aš vasarą, aš tikrai nesėdžiu ten visą vasarą ir galvoju, jezu, mano čia dabar sezonas, man čia reikia ruoštis, nėra tai. Bet kada yra galimybė, aš paskaitau knygą apie tą, ką man reikia. Paskaitau, galbūt paklausau kažkokios muzikos, ar pagalvoju, pasiskaitinėjai, pasižiūrėjai kažkokius video. Nežinau, galbūt tiesiog, kad prisiminti tą tinklinį, juk dabar praėjo tiek daug laiko. Tai galėjau pikiausiai sėdėti lovą ir su kito, karantinas. Ką čia padarysi, labai tingiu, juk taip ir yra mūsų galvoj, mes esam taip sukurti, kad mes labai norim visą laiką kuo daugiau nieko neveikti, nes labai fainai yra tiesiog sėdėti ir nieko neveikti, ne? Bet kaip yra fainai paskui, kada, pavyzdžiui, buvau įsirašęs ten kokius nors kursus, taip pat obulėjau kursuose, galbūt kažkokius filmus pažiūrėjau, galbūt kažką tai nuveikiau, dar kažkokią knygą paskaičiau, ar dar kažką tiesiog jauti viduje, kada save puoselėjai tą tokį pagerėjimą. Tai šitas dalykas, tai tas ir vadinamas toks off-season, kada tu gali ant savęs padirbti. Tas padirbimas gali būti netgi ir atostogos. Jeigu tiesiog esi toksai pavargęs, kad tu apie nieką negali galvoti, kad tau viskas atrodo labai blogai ir tu turi galimybę išvažiuoti, kad ir savaitgalį, kad ir kelius savaitgalis iš eilės, jeigu tau yra galimybė savaitę, gal net dvi savaitės dingti. Bet pavyzdžiui, va, be telefono kokio nors, be jokių internetų, be nieko, tiesiog savo skaiti laiką. Galbūt tai yra meditacija, pavyzdžiui, kas aš tave labai tenai atradau, kas duoda tiesiog tokį sielos ramybę, kas kartais prieš tarpas varžybas gali tiesiog, ypač tiem aktyviem žmonėm, kad galbūt tave tiesiog labai nebegali ten nusėdėti ir ten tau yra blogai, ta meditacija ramina. Bet čia yra irgi tokia patirtis, kur galbūt po kažkiek tai metų save atrandi, kas tau yra geriausia. Ir tas off-season būtent ir yra reikalingas labai save išdirbti, kad nėra kaip ir mokykloj vaikučiai, kadangi nėra, kad nieko neveikia per vasarą. Yra vasaros namų darbai, tiesiog atlavintum savo galvą, kad nesustotum, kad būtum visą laiką, būna, nežinau, pavyzdžiui, jeigu ilgai laiko kažko tai neskaitai, paskui pradedi skaityti, tai atrodo lyg lėčiau skaitai, atrodo lyg sunkiau suprasti, arba pavyzdžiui, vat anglų kalbą sakykime, ar ne? Jeigu tu nekalbi anglų kalbą ir nieko neskaitai, tai kažkaip atrodo sunkiau, o paskui kuo daugiau girdi, tuo daugiau įsivažiuoja, tuo daugiau supranti, paskui eina tas automatizmas ir jau tau atrodo, kad lyg ir normalu, kad viskas yra angliškai, lietuviškai. Ir čia toksai, aš galvoju, mes esam tiesiog taip sukurti. Ir išnaudoti šitus dalykus yra tik tai mūsų naudai. Ir aš galvoju, kodėl sportininkas profesionalas neturėtų to išnaudoti. Man labai patiko, va, tie dalykai, kad, bet čia šiokia tokia problema, kaip atrodo, išvelgiu. Kad, vat, kaip sakai, irgi rast, ko tau būtent reikia, vat, ar prieš sezonį pasiruošti, arba daugiau knygų paskaityti, ar daugiau psichologiškai padirbėti, bet kai kurie būna žmonės, vat, galbūt, nežinau, ar ta šiuolaikinis, tas, žinai, greitai bėgantis pasaulis, negeba į save įsiklausyti kartais, kad, vat, suprast, ar man reikia poilsio, ar man reikia psichologinio pasiruošimo, ar man reikia, vat, kažkokie video tiesiog pažiūrėti, ar muzikos daugiau pasiklausyti. Bet, vat, kaip sakai, vat, įsiklausius, ką tau būtent, ko jauti, ko tau būtent reikia tuo metu, ko tu labiau nori tuo metu ir link to daugiau tiesiog ir skiria laiko. Ir tau tai gal ir bus, ir toje motyvacija grįžti ir pasikrausi fiziškai ir psichologiškai pasikrausi tiesiog. Taip, bet aš, pavyzdžiui, irgi nesakau, kad aš paėmiau, dabar galbūt pasakau ir sakau, aš atradau tą. Galbūt tai yra, tikrai tai nebuvo, kad atėjau, atradau ir sakau, o viskas gerai, ir va visus taip paėmiau ir atradau, ne. Buvo kas patiko, buvo kas nepatiko, bet tas, kas nepatiko, aš tiesiog dabar žinau, kad aš pabandžiau, nepatiko. Jeigu yra knygos irgi, ne visos knygas skaičių, kurios čia wow, buvo tiesiog mano sužavėjimas. Aš tiesiog galbūt va, Kobe Bryant išsirinkau, todėl, kad tai yra kažkoks tai bendramintis, kuris galbūt panašiai galvoja, kaip aš. Tiksliau, aš galvoju panašiai kaip jisai. o gal dar greitą skleistum, jeigu buvo knyga, kuri nepatiko? Kuri nepatiko. Iš tikrųjų, rašytojas Coelho man nepatinka. Aha. Kur rašė 11 minučių, kur rašė alkimistą, aš nelabai mėgau. Bet čia irgi, pavyzdžiui, tos knygos, pavyzdžiui, aš esu skaičius
kaip šitas lietuviškai, neprisimenu, bet Jonathanas Livingstonas yra pajūro paukštis, kaip jisai, neprisimenu jau dabar. Žuvėdra. Arba žuvėdra, va, žuvėdra, jo, Jonas Livingstonas, kad irgi tokia perkeltinė prasme, gera knyga, ten 30 puslapių iš viso, bet tokio pamąstymui, galbūt net ir šitas, kaip jisai, princas. Mažasis princas. Irgi tokio patie, mažasis princas. Irgi, irgi tokia įdomi knyga, bet irgi, pavyzdžiui, aš esu skaičius 3 kartus, aha, mažai princą ir 3 kartus kitaip supratus. Tai todėl, kad skaičiau kažkada, kaip mokinausi mokykloj, skaičiau kažkada galvą prieš kokį 6 metus, dabar va perskaičiau dar kartą ir tiesiog galbūt dabar, jeigu pasimčiau irgi skaityčiau tą 11 minučių ar archyvistą kokį nors, galbūt lygiai taip pat man dabar patiktų, tiesiog labai priklauso nuo, nuo mano viso to būdo, kaip aš jaučiuosi, kokioje aš gyvenimo esu sankryžoje ar dar. Tai tokių gali būti yra knygų. Aš šiaip nemėgstu nei peržiūrėt savo video, nei peržiūrėt kažkokius filmus, nei skaityti du kartus tą pačią knygą, bet yra tos knygos, kur kartais pasiemi ir net permastymai tokios įdomios labai. Mėgstu galbūt va, tas kas gyvenimo pamokančias knygas, kurios psichologinės galbūt tokios. Bet kartais reikia ir romanzo, o kartais yra net tas romanzas, va, atrodo, va, netinka ir nepatinka, todėl kad galbūt ne vieta ir nelaiku. Tai, va, sakykime, gal daugiau va, tas koelį man aš nelabai jo skaitau, galbūt nelabai ten, bet vis irgi čia toksai neaiškus dalykas. O galbūt po metų kitų irgi pasimsiu ir nesuriu tą knygą ir vis tik tai čia tokia mano norėtųsi įveikti tą tokį, nes jeigu visiems patinka, bet irgi tokie dalykai. Galbūt, aš daugiau skaitau gal sporto, va, tų psichologinių knygų, tai jos visos tokios bandau pasirinkti atidžiai, kad kokiu momentu ką skaityti. Man todėl jokas paėmė, kad va, kaip paminimą, mažai princai ir paskui sakai, skaičiau va, 2-3 kartus, tai iš karto ir pagalvojau, ir yra sakoma, kad vieną kartą reikia perskaityti vaikystį, o kitą kartą perskaityti suaugus, ir tada bus visiškai skirtingi požiūriai. Ir taip su kai kuriom knygom taipogi. Ir dar vat irgi vat patiko, irgi, kaip sakė, aš irgi labai panašiai darau, kad vat, kaip sakai, kažkokias susirinkti įdomias psichologinės knygas, tai vat kartais, kaip sakai, kad galbūt reikia pailsėti ar nuo knygų, ar ką, tai aš irgi kartais ten jeigu kažkokia psichologinė ar labai vat, tokia metodinė knyga ir tada kažkokia pasiėmė romaną ar kažkokia visiškai poilsio knyga, kad biškai pailsėti nuo tų knygų ir tada vėl grįžti prie tam tikrų jau kurias galbūt gilinės, arba galbūt tos sakinius skaitai po kelis kartus, arba permastai tas mintis, nu, tokios atrodo sunkesnės, dirbti su savimi, o jos gaunasi. Taip, aš, bet, kad likto istoriniai, sakykime, kažkokai tai temai, tai galėčiau sakyti, kad pačiai pradžioj labai nenorėjau skaityti kažkokių tai biografijų sportininkų, nes kadangi esu pati profesionali sportininkė, man kažkada gal ir patiktų apie save knygą parašyti, bet ne tiek apie save, kiek apie, vat, kaip sakau, toks pasidalinamas savo mintim ir savo patirtim. Bet net neįsivaizduoju, kadangi pati nebuvau mėgėja skaityti, galvoju, nu ką gali tokiu papasakoti, irgi esu profesionalė, nu tai vėl, sakys, čia buvo, pradėjai žaisti ten tą sportą, pradėjai sportuoti, pradėjai nuo mažų dienų, ir ką tu gali ten daugiau papasakoti. Tai techniškai galbūt ne visiems įdomu, tai gal tik tinklininkai irgi nepaskaitys, nes turi būti įdominti, turi būti kažkoks faktas ir dar kažkas. Bet iš tikrųjų paskaičius vieną kitą, tą pavyzdžiui, Djokovičiaus yra, paskui yra Open, irgi viena labai įdomi istorija, kada pasakoja, kaip vis nuo ko viskas prasidėjo, kaip, ir tiesiog tas, ir tas vėlgi Kobe Bryantas, kad ir tos pagrindinės tokios žvaigždės, kurios kažko išsiskiria, kur aš paskaičius tiesiog atradau, kad taip, kažkas bendro visose mūsų sportininkuose yra. Ir tiesiog kas, va, kaip ir sakau, kad atradau tą, kad kas iškiria mus. Kiekvienas iš mūsų yra skirtingas ir kodėlgi, va, ir iš to ir priejau, kad kiekvienas iš mūsų, mes neturim būti vienodi, aš irgi sakyčiau, o kaip norėčiau būti 2 metrų, ten dar kažkada būdavo ir vienu, kodėl aš nesu aukšta, aš irgi vėlai labai užaugau, vėlai subrendau, tai labai visi čia sakė, visos aukštas, aš pradėjau kaip kelėja, tai bet buvau pakankamai aukšta, bet niekada nebuvau aukščiausia ir sakydavau, Jėzau, neužaugsiu, kaip čia bus, kas čia dabar, nieko nepasieksiu, dar tokia, mylėjau tą tinklinį, norėjau visko geriau, dar Italijos važiavus, galvoju, kaip čia dabar bus. O paskui visko daugiau, va, tai knygą paskaitau, tai dar kažką atkreipiu dėmesį, kad tikrai, kad kiekvienas iš mūsų tas skirtingumas būtent ir yra tas dalykas, kuris mus išskiria iš visos minios, kas nėra nei gerai, nei blogai, nes tu turi prisitaikyti ir mokėti gyventi su visais, nes dėja pasirinkome komandinį sportą,
Bet tai už tai ir yra įdomu, nes kiekvienais metais tai yra komandos draugai skirtingi, tu susipažįsti, tu moki gyventi. Tas, už tai aš ir sakau, kad sportas išmokina ne tik tai tave kaip sportininką, bet ir kaip žmogų gyvenimui paruošia. Jis tas gyvenimas su kitais žmonėms, prisiderinimas, organizavimas, užsispyrimas, šitie dalykai ir gyvenime yra reikalingi be galo. Ir skaitydami knygas, ir žiūrėdami kažkokius, ypač Valdas Jans, pavyzdžiui, paskutinis, kur peržiūrėjau apie Michael Jordaną, tiesiog tau duoda suprasti, kada, kaip yra svarbu, juk ir gyvenime būna tokių dienų, kad reikėjo kažkokį va, gal darbo gauti sutartį, jos negavai, valdėtum atsisėsti ir verkti. O kas iš to, kad tu verksi? Gyvenime vis tiek kažkaip reikia nugyventi, tai kam verkti, kad gali va, kitą dieną sakyti, okei, okay, išmokau, kažką ne to padariau, jeigu nepatiko, daryti iš naujo ir daryti geriau ir mokintis iš savo klaidų. Bet tas išskirtinas, tai būti išskirtiniu, tai ir yra pagrindas irgi, kada Meryl Streep yra tokia aktorė, aš labai, man labai jinai patinka. Ir jinai kaip sakė, kad pirmus, kada buvo pirmus kartus bandymuose, kad jinai sakė, kad visi man sakė, kad aš labai negraži ir aš nieko nepasieksiu. O iš tikrųjų, kokia aktorė tapo, todėl, kad nepasidavė, todėl, kad jinai buvo gera, todėl, kad save tobulino ir dabar pažiūrėkime pasaulinio lygio ir dar kokios filmuose vaidina ir kokios skirtingos rolės ir jinai kažko išsiskiria, jinai yra vienintelė, galbūt būtent todėl, kad jos senosis kreiva ar tenai akis kokios nors kitokios. Tai aš, pavyzdžiui, esu už tokius dalykus, kaip tik labai yra įdomu, kad gali pažinti žmogų ir kuo jis yra skirtingesnis, tuo gali daugiau išmokti ir pasidalinti ir papildyti tą savo tokį bagažą būtent tais skirtingais žmonėmis. Taip, nes dažniausiai iš kažkokių skirtingų ar tai knygų, iš skirtingų pavyzdžių tu kažką atsirinki tokio specifinio, kas tau tinka, kad nėra idealaus žmogaus, kurį tu... Ar tai ta biografija, kurią tu perskaitai ir tu viską, ten tau viskas atitiko idealiai. Taip, bet aš tai, pavyzdžiui, labai mėgstu dirbti su vaikais, nes aš galvoju, kad iš vaikų aš labai daug pasisemiu. Ne tiek energijos, nes vaikai yra pilni energijos. Ir tiesiog tas kitoks mąstymas. Ir man nepatinka tas vaikas, kur nori būti vienodas. Man kaip tik patinka tas vaikas, kur nori galbūt išsiskirti kol nors. Ar kaip nors tu taip masto ir tiesiog tas turėtų būti pastumama į priekį, nes galbūt jisai gali kažkada su savo kažkokiam tai idėjom vesti pasaulį priekį, vesti tinklinį priekį ir vesti net kitus žmonės. Nes kaip dažniausiai sako, kad kodėl tu, jeigu mokyklai, tu turi visi mokintis gerai, jeigu sporte, tai turi būti geriausias. O iš tikrųjų, jeigu tu darai tas, kas tau patinka, taip kaip tau patinka ir viskas, aišku, tam tikrose ribose, nes niekada negali daryti visiškai kaip tu nori, nes mes esam gyvenam tarp žmonių ir turim prisiderinti ir prie taisyklių visokių, bet būti kažkokiu tai, turėti savo kažką tokio, aš tai manau, kad yra sveikintina ir iš vaikų labai mėgstu to pasisemti, nes vaikai būtent ir yra tokie originalūs, sakykime, ar ne, sudomina, primena tiesiog tą tokią visą pradžią, to tinklinio, to sporto ir tai yra labai reikalingas dalykas, nes kartais, kada tu daug metų sportuoji, pamiršti tą malonumą, sakykim, žaisti, nes kiekvieną dieną sėdi sporto salėje ir pamiršti, kad nuo ko tu pradėjai, kaip tu norėjai žaisti, o vaikai visą tai labai primena ir ta visa meilė, ir tas visas aistra visą tokia, tas noras išmokti, tiesiog tau primena ir aš visą laiką, kada grįžtų pas jų žaisti ar treniruotis, visą laiką prisimenu, tai man yra tik tai tokia terapija, sakykim, netgi. Prijaučiu tave šitoje vietoje, visiškai ypatingai dar kaip būna, kai vaikai nustemba kažkurioje vietoje, ne? Ar tai padarai kažkokį derinį, ar tai kažkokį kitokį padavimą padavė ir jiems ten būna, o, vau, čia, aš galvoju, aš niekada nebesusimastau, kad žinai, čia taip toks įdomus tas dalykas ir tada šiek tiek įsijungia ir pas tave tada tas toks vėl susižavėjimas kai kuriais dalykais arba pastebėjimas, o tų mažų tokius smulkmenų. Žiūrėk, dar norėjau vieną dalyką užklausti, dar šiek tiek apie tą priešsezonį, nes nemažai dalykų čia paminėjom ir pačią psichologiją, galim sakyti, ir tą visokį pasirengimą ir, kaip sakėjai, vat paminėjai ir su paplūdimio tinkliniu galima pakeisti ir dar kitaip kažkaip tai nuveikti. Tai čia toks dar šiek tiek tą viską vienį, nes nemažai dalykų paminėjom, bet ar turi kažkokių tai dalykų, kažkokių tai ritualų, negalėčiau sakyti, kad ilgalaikiai ritualai, bet galbūt kažkokie tai tam tikri ritualai, kad vat, aš kiekvieną pasiruošimą artėjančiam sezonui vat, kažką tai nuveikiu, arba ten kažkiek dienų skiriu galbūt grinai poilsiai,
arba būtinai ten kažką tai tokio nuveikiu, arba turi vat, galbūt tikslą ten vieną ar dvi knygas perskaityti. Ar yra kažkokių ritualų, kurie jau, sakykime, kartojasi kiekvieną prieš sezoną? Ne, nėra, bet todėl, kad aš esu žmogus visą sakinį vienu mėgstu. Ta prasme, mėgstu pabandyti kažką naujo. Ir jeigu tuo metu tas toksai tas visas neša link to, aš save leidžiu nešti, jeigu aš jaučiuosi, kad geriau knygą paskaityti, jeigu aš jaučiuosi, kad geriau kažkur pabūti net gamtoj, jeigu aš jaučiuosi, kad norėčiau daugiau gal su šeima pabūti, čia irgi labai priklauso vis tik tai, kur pasirašiai kontraktą, kokioj komandai, kokie tikslai tos komandos, ar tai yra Italija, ar tai yra Lietuva, ar tai yra kita pasaulio kažkokia tai pusė. Šitie dalykai labai priklauso. Priklauso nuo to, kaip praeitą sezoną, kaip aš jaučiuosi. Bet šiaip apie tinklinį stengiuosi per daug negalvoti, kada tas, yra tas off-season, apie tą visą techniką. Bet ir galbūt ir mano amžius leidžia to nedaryti. Ta prasme, kad ta technika ten užtenka savaitės dviejų ir tu ją prisimeni ir jinai yra įaugusi. Tik tai ją paskui galbūt atidirbinėja ir kiekvieni metai yra skirtingi. Bet galbūt tas ritualas, pavadinkime, yra toksai tas psichologinis. Nes vis tik aš grįžtu prie to, kad būti pasiruošus, ramiai pradėti, juk visi žinom, kad pasiruošimas visą laiką būna skausmai, ar ne? Bet tai yra fizinis, sakykime, nėra lengva atlaikyti ir tai yra, sakykime, nuo, aišku, jeigu tu pasiruošinėji per tą off-season, vis tiek tai yra galbūt fizinio ten paruošimo treneris išdirba, galbūt dar kitus raumenis, galbūt standartų pradeda dirbti, tai esi pratęs, galbūt dar kitaip dirbti niekada nėra lengva, nes kada tik pasikeičia iš kitas visas darbas arba kažkoks tai didesnis ritmas atsiranda, nėra lengva. Bet jeigu, sakau, aš labai mėgstu palaikyti tą tokią psichologinę savo pusę ir tai gali būti kažkokia knyga, tai gali būti meditacija, tai gali būti kažkokia tokia sielos ramybė, vadinkime ją tuo. Tai tas toksai ritualas didelis yra iš tos pusės. Ne tiek skirčiau tą tokį vat, fizinį kažkokį tai ar pratimui skirčiau ar dar kažką. Bet tikrai 20 metų galbūt pasakytų dar kitaip, kad galbūt yra labai svarbu pabūti su draugais ir aš pritariu ir šitam dalykui, nes mes esam, kada esi profesionalus sportininkas, kada pradedi pasiruošimą, kada, jeigu tai yra nauja komanda, tai yra daug žmonių naujų, kurių tu nepažįsti. Ir ne visi yra bendraujantys, ta prasme, yra kas mėgsta daugiau bendrauti, yra kas daugiau užsidaręs, galbūt yra, ir kiekvienam yra toksai sunkumas. Tai galbūt yra kam svarbu pabūti su šeima, yra kitiem pabūti su draugais, o galbūt kitiem iš jūsų pabūti vieniem. Tai čia toksai irgi labai. Bet aš skaitau, kuo toliau, tuo daugiau yra ta psichologinė dalis iš mano pusės visą laiką buvo labai išvystyta ir aš atkreipiu dėmesį, kad tikrai yra atsikėlus iš lovos, pirmą dalyką pagalvot, kokia bus bloga diena ar kokia bus gera diena, yra didelis skirtumas. Ir jeigu tu visą tai nusiteiki, tai irgi mes esam kaip čia humans, human beings, tai mes esam tokie sudaryti, kad mes galim labai puikiai nuspręsti kiekvieną dieną ir paskui visą tai po kiekvieną dieną, po kažkiek laiko gaunasi tas automatizmas ir mes jau automatiškai tai darome. Tai jeigu aš priprantu atsikelti ryte ir pagalvoti, kad šiandien stengsiuosi pozityviai nugyventi dieną, tai mano diena tikrai aš stengiuosi galbūt nusišypsoti, jeigu tai yra kažkokia situacija, kurioje galbūt man visai nesinorėtų nusišypsoti, bet tiesiog galbūt jinai nepakeičia to į neigiamą tokią dalį. Tas būti neigiamu, juk nieko gero netrandi tame, ne? O jeigu tu esi pozityvus, tai tu tik gali to iš to pasimokyti ir eiti toliau. Ir tai galvoju, didelis pastumimas yra visam tam. Bet čia irgi pritaikyti off-season, čia gali pritaikyti ir sezono metu, ir belia kada, ne tik tai sportą, bet ir gyvenimą. Žiūrėk, dar paskutinį dar tada dalyką palieskim, kad ir tave jau čia ir taip laikom, ir kad per ilgai neužsilaikyt. Šiek tiek užsiminėjau, šiek tiek buvom paminėję, bet gal konkrečiau su kokiais tai produktais prieisim apie mitybą prieš sezoną. Ar bent minimaliai pas tave pasikeičia, ar leidi daugiau savo pasmaližiaut, ar kaip tik kažkoks tai labiau save paspaudė galbūt kažkurioje vietoje, nes galbūt vat, būtent, kad, nu, sakykime, mažiau sportuoju, tai galbūt galiu ir mažiau saldumynų valgyti, galbūt stipriau sportuoju sezono metu, galbūt kaip tik savo galiu leisti daugiau maisto valgyti. Ar yra kažkokia skirtumo tarp prieš sezonį pas tave ir sezono metu? Pirma, off-season yra vasara. Vasarą maitintis yra lengviau, ta prasme, tai yra daug daugiau vaisių, yra daug
daug daugiau daržovių, pati mėgstu valgyti irgi galbūt tokį daugiau šviežesnį maistą, ta prasme, ir jo mažiau noris, nes yra karšta, dar ypač Italijoje, sakykime, tada yra toks dusinumas, nėra toksai labai to tokio, nesinori kažkokio kepsnio, ar nesinori kažkokio tai sunkių bulvių, ar nesinori, atsiprašau. Gerai. Taigi, vasarą yra šiek tiek lengviau maitintis. Aišku, visa tai yra labai svarbu, pavyzdžiui, pavasarį ir rudenį visą laiką prisideda įvairūs vitaminai, kas yra irgi labai svarbu. Bet off-season yra vasaros metu, tai sakyčiau, kad nėra, kad labai norisi tų saldumynų, juk nemanau net, kad ir tau, ar belė kurio žmogus paklausys, o šiaip tai visko leidžiu savo, nesu tokia, kad to negalima ar to negalima. Galbūt pagal viską jau supratus, taip pat jeigu savaitė yra 7 dienos, tai galbūt 6 dienas stengiasi maitintis ir duoti savo kūnui kažkokį tai tam tikrom valandom, todėl kad mūsų kūnas irgi tokia turi savo atmintį. Ir jeigu pripranta valgyti ten 4-5 kartus į dieną, kas yra ten 3 pagrindiniai patiekalai ir 2 snekai už pandėlės, nes, kaip sako, kad reikia valgyti kas 4-4 valandas. Tai galbūt vasarą valgai mažiau, galbūt suvalgai obuolį, galbūt suvalgai gal kokių šaltibarščių ar ne pietumo, ne kokį kepsnį. Ir o galbūt tiesiog, va, galbūt žuvies daugiau galima valgyti, nes daugiau gal prie jūros kas būna, ar tai tiesiog yra irgi toksai lengvesnis maistas negu ta mėsa, net pačiam galbūt suvirškinti, bet kartais reikia raudonos mėsos vieną kartą bent į porą savaičių, nors aš pati nelabai virškinu, bet irgi reikia, nes kraujui. Bet to yra labai svarbu papildai, naudoju papildus. Papildai priklauso nuo momento, kada jeigu aš daugiau galbūt dirbu svorių salėje, tai vienokus papildus naudoju, jeigu daugiau galbūt va, dirbu kažkur ne fiziškai, bet galbūt jį nenaudoju iš viso. Mėgstu, pavyzdžiui, labai rytais šviežiai spaustas sultis, kas yra pagal mane vitaminų didelė dozė, kas yra svarbu tik ryte atsikėlus. Bet vasarą yra biškai lengviau rasti ir visų tų ir vaisių, ir daržovų. Žiemą yra biškai kitai, bet ir žiemą norisi pasmaližiausiai, kaip sako, nes galbūt vėsiau, galbūt daugiau namuose laiko prabūnam, mažiau kažkur einam, tai irgi tas šaldytuvas taip kažkaip labiau traukia, ar ne? Tai, bet iš tikrųjų sutinku su faktu, kad mes esam irgi profesionalūs sportininkai ir mityba yra to dalis, ir kaip ir poilsis, yra tam tikri dalykai, kur galbūt klubai kažkokie per daug kol kas dar neapsiema organizuoti žmonių, kurie prižiūri, bet nemanau, kad ir mums yra tas malonumas, kada reikia skaičiuoti kiekvieną makaroną ir kiekvieną salotą. Tiesiog, čia irgi, pavyzdžiui, mano karjeroj buvo, kad galbūt buvau sukūdus per daug ir tada jėgos nebebuvo. Ir čia irgi turi būti visą laiką toksai balansas, kad jisai turi kiekvienas atrasti tą tokį savo, reikia visada pabandyti. Visą laiką, galbūt geriausia bandyti yra būtent tame off-season, nes jeigu kas va nori pabandyti ar kažkokią, ne tik tai dėl to, kad gražesnis kūnas būtų, bet galbūt išdirbti kažkokią tai kūno dalį, galbūt pabandyti kažkokią vadinamą dietą, bet ta dieta irgi čia toksai žodis negražyje, nes, sakykim, savo net jau Italijoje bando jį keisti, ta tokia mityba vadinama, nes dieta atrodo visą laiką, kad nebevalgyt kažko turi, kad visą laiką turi kažko tai save, kažkas tai draudžiamo tokio, toksai lindės į mūsų tą terminas. O iš tikrųjų ta mityba, kad va, pakeisti ją, pabandyti, galbūt, pavyzdžiui, bandžiau išimti visiškai pieno produktus, kas man pasirodė pakankamai geras pasirinkimas mano kūnui. Man patiko irgi, kad paskui yra žmonės, kaip sportininkai, kurie galbūt nemėgsta pusryčių labai stiprių valgyti, o pusryčių turbūt pagrindinis patiekalas dieno. Tai aš irgi kažkada nevalgydavau pusryčių, bet paskui viskas pripratau. Galbūt biškai anksčiau atsikeli, tam, kad suvirškint, nes irgi jeigu prieš treniruotę, tai negali valgyti ten pusvalandį prieš, bet paaiškintų jaunam žmogui, kad reikia keltis pusvalandžio anksčiau, galbūt nori kasigiau pamiegoti. Tai, bet irgi šitas priklauso, nes jeigu tu turi miegoti 8 valandas, jeigu tu gerai pasiskaičiuoji, tai tau netrūksta, ta prasme, viskas šiek tiek turi būti sudėliota ir kas yra off-season biškai sunkiau, nes jeigu tu ar pakeliauji, ar norisi ir kažkur ir su draugais pabūti iki vėliau, ar norisi ir pasidėti, ar ką, tai tokios nėra tokio privalumo kaip sezono metu. Bet to pačiu maistas yra galbūt kokybiškesnis negu sezono metu. Tai ką reiškia šviežesnis, didesnis pasirinkimas.
Tai galvoju, kad tai yra labai svarbi dalis, tai kaip ir pasiruošimas yra labai asmeninė dalis, taip kaip ir visas psichologinė visa dalis, bet visą tai sudaro tą tokį pagrindą tam, kad tu būtum pasiruošęs ir kad galėtum gerai dirbti ir gerus rezultatus rodyti. Ar skiriasi tavo, jeigu dabar pagalvotum apie praeitį, sakykime, kokį ten 12 metų atimkim, arba kai vat, pradėjai profesionalės karjerą, ar skiriasi prieš sezonis, jeigu pagalvoji dabartinis ir toks, koks buvo, kai pradėjai profesionalės karjerą? Ar tai kardinaliai kažkiek skiriasi, ar kažkokių skirtumų kokių yra? Nes visiškai kitaip žiūri savo darbą, pavadinkime tai darbą, nes kažkada buvo tai tik tai hobis. Ir pirmus metus, kokius 3-4 metus, aš tai mačiau kaip hobi, kad kai buvo kaip fainai, kad aš galiu žaisti tą ką labiausiai mėgstu. Bet negalėjau, tai tiesiog sunku net pagalvoti tais metais, kad tai yra darbas. Kaip fainai, kad tu gali gauti pinigus už tai, ką mėgsti daryti. Bet jau pirmus metus tai buvo pasirinkimas, nes klubas pasakė arba žaisti tinklinį, arba mokintis universitete. Dabar po 10 metų yra kitaip. Tik yra klubai sako, kad tai yra didelė garbė, jeigu dabar mokinėsi universitete ir žaidi klube. Tai laikai biškai pasikeitė. Bet čia vat, būtent tas ir yra, kad aš kalbu apie jaunimą, kur norėčiau savo patirtim pasidalinti. Tai būtent ir yra tas, kad aš galvoju, kad yra labai svarbu supažindinti su profesionalu pasauliu. Kas jame yra, iš ko jis susideda ir tiesiog tas toks apšvietimas net ne tiek pačių vaikų, kiek ir tėvelių. Ta prasme, aš labai puikiai suprantu, kad mano karjera prasidėjo nuo mano tėvų. Galbūt aš taip vėliau pasirinkau klubus, pasirinkau, ką aš noriu veikti, kur aš noriu labiau žaisti, bet tas toksai pirmas palaikymas, pirmas pastumimas, kad aš galėčiau, kiek tėvų Lietuvoje pasakytų, gerai, neik į universitetą, nes tu gali profesionaliai žaisti tinklinį. Sakyt, tu išprotėjai, pirma mokslai. O iš tikrųjų, galbūt Lietuvoje yra vienaip, o užsienyje yra kitaip, bet kada tu negali matyti ir negali nematai to lygio, kur tu gali daryti, nežinai, kaip tu gali uždirbti, arba koks tai gali būti, iki kokio lygio, tai yra grinai karjera, taip kaip tu sėki karjeros kažkur tai būdamas, galbūt bankė, dirbdamas advokatų, dirbdamas ekonomikos kažkokiam tai skyriui, lygiai taip pat tu gali sporto skyriui dirbti, tik tai galbūt tai yra, kad susidėvi kažkaip tai tavo kūnas daugiau, negu galbūt kažkur susidėvi galva, čia irgi tokį galime mąstyti, galime dėti ant svarstyklių tokius dalykus. Bet aš galvoju, kad yra labai svarbu jaunimą apšviesti ir kad žinotų, kas jų laukia ir kad nesustotų toj pusiaukeliai. Nes juk kada tu pradedi tą profesionalą pasaulį, kada tu jį įeini, tik tada tu tavo ta pirmoji tokia kryškelė ir tavo tas toksai pasirinkimas ir tu galėsi tik po kokių 3-4 metų pasakyti, ar tu gerai pasirinkai, ar tu blogai pasirinkai. Bet ir tie patys pasirinkimai, pavyzdžiui, nežinau, visą laiką labai norėsi eiti į geriausią komandą, į geriausią klubą. Bet ar tau yra geriausia eiti į tą geriausią klubą ar geriausią komandą? Kartais galbūt yra geriau daugti. Aš iš tų, kur aš daugau, sakykime, laimėjau išvažiavus, 3 metus prabuvau geriausiam klube, kur laimėjom ten 2 čempionų lygas, kur buvo aukščiausias lygis, kur buvo Italijos taurė, kada man buvo 17-18. Tai aš sėdėjau ant suolo, 3 metus, treniravausi ir labai man patiko, nors buvo nelengva. Ir paskui už ten galėjau išvažiuoti, pasirinkti 1 lygą ir kažkur sėdėti gal ant suolo, bet aš buvau 19-20 ir aš pasirinkau žemesnę lygą tam, kad aš galėčiau žaisti ir užaugti turėdama patirties, ta prasme įgyti patirtį. Ir paskui, kada aš grįžau į A1, aš grįžau laimėjus A2 lygą. Tai taip, kaip būčiau lyg tai nusipelnius tame, bet aš ir prieaugau prie to, nes pirmus metus galbūt buvo nelengva, buvo sunku suprasti, kaip viskas vyksta. Buvo sunku suprasti, kaip tikrai, kas tai yra ta pressure, tas toksai spaudimas iš trenerio pusės, kad jau dabar tu turi žaisti, jau dabar tu turi taškus daryti ir ne tik vieną kartą, bet visus kartus. Ir jau tada galvoji, kaip čia su to tinkliniu, jau lyg ir nemalonu, nes ateina tam tikri psichologiniai spaudimai, kur tu, tai ir yra pagrindas sportininko, kad jeigu tu gali tai atlaikyti, tai tą tinklinį tu išmoksi žaisti. Bet ar tu gali, nežaisdamas gerai, galbūt nes negali 8 mėnesius tik gerai žaisti. O kaip visą šitą gauti tą tokią svarstyklę, kad tiktų kiek įmanoma ir klubui, ir tau, kada tau 20 metų tu to negalvoji. Ir jeigu kas nors mane būtų supažindinę ar tiesiog vedę link to ir būtų pasakę, kad tokio amžiaus maždaug būna taip, žino, kad profesionalus pasaulis yra toksai, kad yra svarbu mityba,
kad bet ta mityba nėra, kad ateina, pavyzdžiui, irgi pasako treneris, tu storas ir negalėsi žaisti tinklinį. O vojo dieve, kaip dabar aš tą tinklinį žaidžiu ir dabar nebegaliu žaisti. O pasirodo, kad tiesiog, jeigu aš būčiau žinojus, kaip reikia maitintis, bet čia ne tik tai, pavyzdžiui, man, čia ir mano tėvams, nes aš, pavyzdžiui, pirmus metus gyvenau galbūt su savo mama, kuri irgi viena ir iš tų mamų, kur mėgsta gaminti ir sakydavau, kaip tu negali valgyti kotletų prieš varžybą. Na, aš tai man padarydavo valgyti ir aš valgydavau kotletus. O paskiau, kad man su virškinimu galbūt sunkiau, kad man pašokt sunkiau, kad aš nesijaučiu lengva. Po kažkiek tai metų aš gyvendama viena, atradau savo tą tokį, savo liniją, kuri man labiausiai tiko, kuri labiausiai atitiko, bet irgi, jeigu jaunimas yra, kas gyvena, pradedagi profesionalai anksti, tą savo profesionalai, vadinkim, jeigu tu nori tapti profesionaliu žaidėju, tai tu pradedi 14-15 jau žaisti, jau sėdėti ant suolo tose geriausiose komandose. Ir ką, ir jeigu tu sėdi profesionalų komandose, o būni namuose ir grįžti namo ir mama tau padaro vakarieniai ten kokį karbonadą, tai ką tu atsisakysi, ne? Nu, tai taip ir gaunasi. O jeigu tu jau žinai, jeigu tėvus pradeda, tėvai būna apšviesti, kas tai yra, kad kaip yra svarbu, juk jeigu, čia irgi taip pat, kaip aš jau sakau, jeigu man skauda skrandį, tai mano mama irgi nori, kad man to skrandžio neskaudėtų. Ar nori, kad aš gerai jaušiausi, tai bet kaip jai duos suprast, kad tai yra svarbu. Tai jeigu vat, yra kažkas tas, kai kuris treneris galbūt kur pasako, galbūt toksai žmogus, kur apšviečia, galbūt ir apie klubo tą tokį pasaulį, kas tai yra, kaip yra. Yra labai svarbu žinoti ir informaciją visą niekada, jos per daug niekada nebus. Ir dar pabaigai paskutinis dar tada klausimas. Irgi dažnai dabar pastebiu ir seminarus, kuriuose dalyvauju, kad labai dažnai būna pavadinimai seminarų tokie, kad irgi na, kažkokia tai tema, sakykime, ir žaidėjo perėjimas iš to vaikų lygio ar iš, sakykime, paauglių lygio ar nu, iš kažkokio tai vat, lygio iš vaikų čempionato perinant į suaugusių čempionatą. Tai koks būtų tavo patarimas, vat, tarkim, ką dabar čia viską kalbėjom, šiek tiek apibendrinant, bet jiems, sakykime, jauniesiams sportininkam perinant į tą aukštesnį lygį ar perinant į profesionalų sportą, ką dabar dažnai išsireiškiam, ar perinant į suaugusių lygį, kokie būtų tavo pagrindiniai patarimai vat, tiems sportininkam? Jeigu su mano galva, kaip va dabar, mes neseniai visai su savo geriausių draugų diskutavom, kad ką mes darydavom, ką galėtume patarti. Tai visų pirma, mėgaukis momentu. Ta prasme, kad mėgautis ten, kur tu esi. Kad tu, jeigu turi galimybę būti tarp vyresnių, jeigu tu turi galimybę pamatyti, kad tai gali būti ir metų laikas, tai gali būti, kad po metų gal nepatiks, bet tiesiog mėgautis kiekviena dalim, nes mes irgi sakom dabar, vat atsisėdom, sakom, mums 30 virš, mes esam laimėję čempionų lygas, čempionatus, mes esam žaidę užsienikas, tenai tolimam užsienikas, dar kažkur visur važinėjom, atsisakėm daug ko. Ir visą laiką norisi to kažko daugiau, nes mes esam sportininkai tokie, kada jau tampi profesionalų, dėl ko tu žaidi, tai tas ir yra to tokia kaina auga, juk sako, ir tą laimėti dabar nori to, ir tą laimėti dabar kažko daugiau. Ir kažkaip aš pagalvojau, dabar mes laimėjom tą pasaulio čempionato klubo, ar ne, ir buvo tai gruodžio pabaigoj. Ir paskiau kitą dieną jau turėjom grįžti namo, ir jau buvo parašyta ten mūsų toj grupiai, kad nuo kada jau treniruotė, jau pori ten tokia treniruotė, kas yra normalu, nes tai yra, tiesiog turi būti kažkokia tai programa, jau turi galvoti į priekį, bet tas toksai pasaulio čempionės, tai čia yra labai toksai labai didelis patirčiai reikalingas dalykas, juk ne visi gali pabūti tarp tų, tai yra toksai išskirtinis. Ir pagalvoji, kad tuo momentu galbūt tu to nebūni patenkintas, nes jau galvoji, aha, laimėjau vieną, tai dabar bus čempionų lyga, dabar bus čempionatas, o jeigu aš būčiau vat, jauna, tai aš sakyčiau tiesiog mėgautis tuo momentu, kad žiūrėti tą žaidėją, kurį labiausiai mėgsta, kad galbūt yra toj komandoje, imti iš jo pavyzdį, kalbėti, klausti, kaip padaryti, labiausiai stebėti, kas yra labai svarbu, mėgautis momentu tai, bet ir stebėti, kas prieš jį yra ir kopijuoti. Ir klausti, ta prasme, kad pas mane, jeigu ateitų, vat, ateina jauno žaidėjas, aš labai mėgstu šitą dalyką jam pasakyti, kad jeigu yra kas nors, aš tikrai noriu padėti. Kad jeigu ar turi kažkokį klausimą, ar kažko nesupranta, ar domisi kažko, juk net vat, sakau, irgi pats Kobe Bryantas rašo savo knygose, vėl grįžtam prie to paties, kad sako, aš sako, buvau vienas, sakykime, jaunesnysis brolis, kaip būčiau jaunesnysis brolis Jordanui, ar ne?
kaip jisai pasakoja apie, sako, kad aš per varžybas, bet paskui irgi skambindavau ir klausdavau, kaip tau išeina va tą judesi padaryti ar kažkokį tai kitą judesi padaryti. Tai, tai yra tik tai patarimai. Ir mes vyresni žaidėjai ar treneriai esam pilni tų, tos patirties ir galime ją pasidalinti. Todėl tas būti tokie visą laiką, kuris besidomi, geriau daugiau paklausti, negu nepaklausti. Tai kaip čia sakė irgi, stay hungry, stay foolish. Ir tai yra labai svarbu ir manau, kad būtent būti išalkusiam to tokio, turėti tą norą, tai yra svarbiausia, nes tai yra tas raktas iki kažkokio, nes nežinai, iki kiek tu daisi, nežinai, kiek metų žaisi tinklinį, nežinai, kokios bus tavo galimybės, pradedi galbūt galvodamas, kad daisi iki ten, 25-6 metų, gal sakai, o gal nedaėjau iki ten, kiek tikėjausi, bet kaip yra fainai būti ten, kur tu esi, nes tu daėjai iki to savo jėgom, išnaudodamas kažkokias tai savo galimybės, padarydamas kažkokius tai pasirinkimus ir paskui tu gali peržiūrėti, gal galiu kitaip pasirinkti, bet tiesiog yra likimas, kuris galbūt sutvarko savo kaip tos popierius. Tai vat, jaunimas, mėgaukite šitų sportų, kas yra, kas labai gražus sportas, kad tai yra atvedantis ir, ir draugyščių, ir gyvenimui draugyščių, ir paruošintis tam gyvenimui. Ir nebijokit klausti klausimų, nes kartais atsakymai palengvina daug daugiau, negu patys kažką išmastytumėt. Ne, nebūkit drovus, nes sporte drovumas yra tikrai nepadedantis dalykas. Ta prasme, kad išsiauklėjimas yra svarbu ir, ir sekti taisyklės ir žaisti pagal taisyklės yra svarbu, bet būti visą laiką besidomenčių, visą laiką tokių esančių, klausinėjančių yra irgi labai labai svarbu. Nes tai yra komandinis sportas ir komandiniam sportą kaip ir šeimoji, kada yra daugiau negu du žmonės, daugiau tiesiog yra labai svarbu komunikacija, kalbėtis. Ir, bet visų pirma yra mėgaukite šitų sportų kiek įmanoma, nes tai yra tikrai gražus sportas ir turi labai daug savo spalvų ir kiekviena spalva turi savo emociją. Taip pat, sakykime, čia toksai ilgas palinkėjimas. Gerai, tikrai kiekvienas yra ką iš jo pasimti. Ir žiūrėk, dar tada dalykas, tai kur vaikam sekt, vaikam, paaugliam, sakau, nesvarbu, sekt va tą profesionalą pavyzdį, sakykime, tavo pavyzdį, tai Facebook'e ar Instagram'e, kur daugiau galbūt keli kažkokios informacijos? Aš pati daugiau keliu Instagram'ą ir pati esu daugiau prieinama Instagram'e. Čia irgi, kaip visą laiką sakau, kad jeigu turit kokių klausimų, jeigu kas nors domitės ko nors, ar norit, kad kažkokių video galbūt nežinot, ar, ar dar kažką, tai būtinai rašykit, klauskit, bet ne, ne tik manęs, netgi drįskite rašyti ir tiem kažkokiem tai galbūt jūsų, jums labiausiai patinkantiems sportininkam, kad jie yra ir užsieniečiai, kad ta prasme, kad tai gali būti brazilas, tai gali būti amerikietis, tai gali būti japonas. Nes visi esam pradėję taip pat kaip ir jūs ir, ir visi lygiai taip pat suprantam, nuo ko pradėjom ir visi labai mielai pasidalinsime savo, savo tokią patirtį. Ir tiesiog galbūt taip, kas nori, kam įdomu sekti mane, kas nori, gali sekti ir kitus žaidėjus, bet svarbiausia yra sekti, svarbiausia yra žiūrėti, matyti, kaip elgiasi tie vyresni. Nes aš irgi lygiai taip pat dabar seku kažkokius tai žaidėjus, kurie galbūt jau žaidė, galbūt vis dar žaidžia, kas yra vyresni, iš kurių galima pasimti kažkokios tai patirties. Taip kad naudokitės visais, tai yra didelė galimybė, YouTube, žiūrėti visus video, tiesiog ieškokite ar Instagram, ar Facebook'e, klauskite trenerių, treneriai gali tikrai patarti ir domėkitės, nes pagrindinis dalykas yra informacija. Aš tavo Instagram tuomet pasidalinsiu prašymę. Įliesiu nuorodą, kad kas norės galės tada sekti ir ieškoti. Tai ką, tau tada gero ateinančią sezoną. Nežinom, kada jis prasidės. Geros tau likusios dar vasaros. Ir ką, ačiū labai, kad skyriai čia beveik 2 valandas laiko visiems pamąstymam, diskusijom ir mintėm. Tikrai, manau, naudingas bus šis pokalbis tikrai įvairiai auditorijai žmonių. Tai labai tau dėkoju. Tai tikiuosi, kad vat, visi kažkokią tai dalelę atrado savęs šitame pokalbėje. Ta prasme, kad tai nėra, nebūtinai turi būti tik tai profesionalus sportininkas, tai gali būti ir paprastas žmogus, tai gali būti ir tėveliai, vaikai, tai gali būti pradedantysis ar jau baigiantysis. Ir tikiuosi, kad pasakiau galbūt kažkam kažkokių tai reikiamų patarimų. Galbūt kažkas atrado komfortą mano žodžiuose ir
tiesiog buvo malonus pokalbis. Tikiuosi, kad ne tik mums dviem, bet ir visiems, kas tai būtų dėl. Tikiuosi, ir aš. Na, jeigu kas, gal dar kažkada ir sugrįšim, labai tikiuosi, kad kažkada dar pakartosim tai tokiam temam. Taip, tinklinis yra tikrai tokia sporto šaka, kad tikrai galima daug ką kalbėti, labai įdomu, nes tai ne tik individualus, bet komandinė sporto šaka, taip pat ir iš visų pusių galima ir techniškai kalbėti, ir psichologiškai, ir kaip vyksta visa dilema tarp komandos ir skirtingi sezono momentai, nebūtinai tik pre-season ar off-season, yra ir sezono metu tam tikros dilemos tikrai. Tikrai įdomu ir tikiuosi, kad bus galimybė dar ir papasakoti kažką tai išsamiau, kažkokią tai specifinę temą. Būtinai pakartosim. Tai ką, ačiū tau tada, geros dienos ir iki. Viso.